Sveikas, Vytautai. Sveikas, sveikas. Aš labai džiaugiuosi, kad pirmą išgirdau apie tave žinių radijoje, kalbant apie sūrį, kas, aišku, yra mano galva, tai yra fantastinis ir produktas, ir šiaip mūsų gyvenimo dalis. Ir galvoju, palauk, Lietuvoje yra žmonių, kurie yra ekspertai būtent apie sūrį. Galvoju, reikia nepabijoti parašyti tavo Facebook'e, nes irgi smagu, kad vat, per Facebook'ą, žinai, lengva rasti žmonės. Galvoju, hei, gali išeis pasikalbėti, tai ačiū labai, kad atėjai. Tai valio, išėjo, jo, man pačiam visada smagu, kai kas nors užduoda man tų klausimų susijusių su sūriu, nes labai smagu matyti žmonių, kuriem gali būti įdomu. Tai tiem, kuriem gali būti įdomu, visada noris papasakoti, tai va, mes susitikom. Super, labai gerai. Ir tai iš karto, ai, bendrai, gal truputėlį biškai pristatysiu, kiek aš apie tave žinau, gal ribotai, tai gal praplėsiu, bet tai Vytautas Vaga, tu dirbi Say Cheese. Say Cheese dirbau. A, dirbai, atsiprašau. Dirbau, taip, Say Cheese pasibaigė. Dabar likau pats sau ir žiūriu, kurią kreptim čia pasiduoti. Sūriuose, aišku, bet jo, nu, kur kaip ką, turiu laisvas rankas, turiu laiko, tai viskas atėjo, viskas ir šitis. Tai super, tai ką aš žiūriu, jeigu kam nors reikia sūrio eksperto, su daug metų patitint, apsia, get in contact, ne? Aha. Labai gerai. Tai tada važiuojam tiesiai apie sūrį. Tai šiaip gal net nuo pat pradžių man labai įdomu būtų, kaip tu atradai sūrį ir kaip tu pasirinkai su sūrį, žinai, kaip va, būtent ta tokia kažkokia sfera sritim savo gyvenimą, kur galvoji, žinai, aš noriu sužinoti viską, kas tai yra apie tai. Vat, žinai, taip nebuvo. Nesijunkės, nelemputė vieną dieną. Viskas įvyko realiai per avantiūrą. 2011 metais dirbžiau po kelionių po pasaulį, dirbžiau iš darbo Kretoje 2 metus, buvo toks visas dar jaunas, fainas, atvirom akim. Ir grįžau į Lietuvą ir Lietuvoje kažkaip nebuvo to darbo, taip iš karto ir patogiai, žinai, gero. Nu, ir kažkaip reikėjo kažką daryti ir man pasiūlė tokią avantūrą, sako, Vytautai, va, tu čia dirbai, žinai, du žodžius viešbutyje, tai ne, nes man mokėjo anglų kalbą, bendrauti su žmonėm, gal tu, sako, nori varyti kaimą. Ir man taip, o, palauk, ką aš kaime veiksiu su šita savo patirtim. Sako, yra toksai Gargudžių kaimas, jame yra tokie sūrininkų namai. Sūrininkų namam, šiam vasaros sezonui reikalingas, nu, kaip ir šefas, kaip ir atstovas, nu, sūrininkų namų veidas. Sakau, okei, su sūriu nieko bendro prieš tai neturėjau, su maistu tik tiek, kad valdau. Nu, ir sakau, gerai, pabandau. Nu, ką čia, pabandau. Ir kažkaip nuvažiavau, apsidariau, labai šauni ta vieta, labai šaunus tas visas Gargudžių kaimas. Labai wow buvo bendruomenė, kuri ten veikia daug dalykų, jie ten dėlioja ne tik apie maistą, bet ir apie patį kaimą, ir apie kaimo reikalai, visą ekologiją, ir taip toliau, panašiai, ir man pamačiau, kad mane kažkaip traukė. Nu, ir sakau, okei, vienus metus galiu sau leisti, turbūt iškeisti asfaltą į pievas ir pasižiūrėti, kaip viskas vyksta. Tai realiai nuo to viskas ir pasidėjo. Aš ten pradėjau tų sūrininkų namų, reiškia, pažiūrėti tą sezoną. Pasidirbau virtuvėje, buvo Valdas Kavaliauskas, yra visai sūrininkas, Lietuvoje turbūt vyriausias iš tų ūkininkų. Jisai ten toj sodyboj ir gamindavo tos sūrius, tą sodybą, jo sūrius ir kitų ūkininkų aplinkinių sūrius padarinėdavo, darydavo iš jų patiekalus ir rodydavo žmonėm, reiškia, kaip su tais sūriais ką daryti gyvenime. Ir realiai va, tas stebėjimas kiekvieną rytą, kaip gimsta tie sūriai, kaip ten pasimeldžia, ar ne, ožkytės, kaip tas vienas apdorojimas, man taip užbūrė, kad aš keldavausi aukščiau, aš eidavau žiūrėti, aš norėdavau padėti ir įsisavinti kuo daugiau tos informacijos. Ir žinoma, tie pokalbiai viso to veiksmo metu, aišku, jie visi būdavo apie sūrį. Taip, taip. Ir jo, ir tai pakankamai gerai užbūrė, nes tas visas procesas gamybos yra toksai, nu taip, tiksli meditacija, kur tu turi pataikyti taip, kaip reikia ir ne kitaip, nes jeigu nepataikysi, nesigaus, o jeigu pataikyti ir gaunasi, tai tas rezultatas tavo būna wow.
Tai va taip ir pasinėriau, jo, ir tada kažkaip pradėjau daugiau žinoti, pradėjau daugiau kalbėti žmonėm, kadangi, nu, nuolatinis srautas žmonių ten būdavo, visi atvažiuoja pirkti, tu parduodi, tu nenori tiesiog atpjauti ir dėti, tu nori papasakoti, kas tu perduoti. Ir toliau tada pradėjau labai daug skaityti ir baigęs tą sezoną, kažkaip pasidžiaugiau, viskas fainai. Ir po to vienu metu supratau, kad aš turiu tokį bagažą tų žinių, kad aš galiu eiti diskutuoti su žmonėmis, kurie tą daro, gamina, dirba, arba ragauja, arba derina su vinais. Ir dar kažkiek metų aš iš tikrųjų to net neįvertinau kaip kažkokios vertybės, ar ne? Taip. Man tiesiog atrodė, nu, okei, žinau, žinai, okei, faina, bet tai kas iš to? Nu, tada vieną dieną kažkaip tai vienai va atklydo man netyčia tas darbo skelbimas, kad CG's, tokia parduotuvė specializuota, turi ieško sūrių ekspertų. Ir man taip sukirbėjo, kažkaip vidur nugalvojau, ko Lietuvoje ir kas galėtų norėti apibrėždamas kaip sūrių ekspertą. Ir aš turėdamas darbą, dirbau ten su pinais ir renginiais, sugalvojau, davai nueisiu pasmalsausiu, žinai, man įdomu dėl sportinio intereso, ko jie gali norėti iš žmogaus. Ir nuėjau aš tą pokalbį. Mes ten prašnekėjom 2 valandas ir aš tokių 2 valandų pasiėmiau telefoną, paskambinau darbą, pasakiau, sorry, kebra, rytoj neateisiu, tai kitur. Geras. Tai va, taip prasidėjo tas, nu jau oficiali, tad sūrio eksperto darbo patirtis sučydė, specializuotojai sūrių parduotuvai, ten pradirbau 5 metus ir va ten realiai aš atsiroviau kiek galėjau, arba atsikandau patirties, kiek buvo įmanoma, nes po ranka buvo praktiškai visas, ne tik vakarų Europos, bet šiaip Europos visos sūrio sortimentas, kuris buvo rinktinis iš gerų geriausi. Jų buvo daugiau negu 70 skirtingų sūrių, kurie šiek tiek keitėsi visada. Ir jo, mes turėjome visas galimybes atvežti tą, kas mums atrodo verta. Ta prasme, tiesiog aš kažkur sužinau kažkokią informaciją, kad ten pasaulio sūrio čempionatą laimėjo, nežinau, olandišką kokį nors galdą, arba švedišką, arba bet kas. Aš sakau, davai gaukim šitą, ir davai, sako, gaukim, ir mes gaunam, ir mes atsivežam, ir mes turim. Nu, tai buvo visiškai buvo patirtis, tai vat, jo, tiek va, praėjau per tą laiką, aišku, ne tik darbo metu, irgi teko daug keliauti, daug domėtis, daug pagauti. Ir susikrovė jo tas bagažėlis, kai aš jau suprantu, kad aš žinau, galiu kalbėti, galiu papasakot, ypač matydamas, kiek žmonės dar nežino. Taip. Tai va taip ir atsirado, va ta lemputė įsijungė, jinai įsijungė, nu, prieš kokius, tai mūties, va, seičyzė, bet dirbant, turbūt ir įsijungė. Bet aš supratau, ką aš galiu, aš supratau, kad nieks tiek nedaro, nesuprantu iki šiol, kodėl, nes yra labai nedaug žmonių, iš tikrųjų, kurie giliai nori įsigilinti į tos sūrius. Ir va, dabar likau jau pat savo ir žiūriu, jo, kaip čia dar galiu ką daryti, nes su galbūt tais fabrikiniais tokiais sūriais, kaip ir viskas aišku, jų marketingas geras, jos visi žino, kas valdo, bet vien Lietuvoje, pavyzdžiui, yra apie 20 sūrininkų ūkininkų, kurie labai stengiasi, gerai daro, bet jiem labai sunku realizuoti tą savo produkciją. Nu, tai va, randi tą vietą, žinai, ta grandis tarp kaimo ir miesto galbūt, arba gamintojo ir ragautojo. Nu, tai bandai sulinkinti jos, kad vieni kuo daugiau ir kuo geriau darytų, o kiti kuo daugiau ragautų ir atrastų geresnį patinką. Taip. Pat tiek tos patirties būtų. Fantastika. Aš tiesiog galvoju, pirmas momentas, kai man iš karto taip galvoju, užsikabina, kai, žinai, sakai, metus draugužių kaime padirbai, susirinkiau patirties, ir, žinai, randi skelbimą, kad ieško sūrio eksperto, ir aš galvoju, žinai, vat, jeigu aš tečiau metą patirties pe kokiam naujam dalyką, ir, žinai, ieško eksperto, aš net nežinau, ar aš susisvitinčiau, nu, čia pas save galvoju sinkčiau, žinai, aš jau ekspertas, aš žinau, vat, jie manęs, bet aišku, kadangi, tarpsi, rinka yra, turbūt 3 žmonės Lietuvoje toje vietoje, žinai, kurie galėtų tą poziciją pradinot, tai vos ne, žinai, pagal apibrėžimą tu kaip ir ekspertas, kai tais nesisiju tu tarpėte. Galbūt, jo, iš tikrųjų,
tiesiog tas buvo jo labiau smalsumas. Aš galbūt jo tikėjausi, kad aš nueisiu, mane ten užbers klausimais, kurio aš iš viso nesuprantu, žinai. Jo. Ten, pavyzdžiui, pieno koaguliacijos procese, ką įtakoja ten kas nors. Ir sėdėsiu ir sakysiu, o, sorry, čia ne man. Bet vat, buvo labai smalsu. Nuėjau ir pamačiau, kad jo, apie tą pieno koaguliacijos procesą net neklausė. Galbūt aš žinau, o kiti net nežino. Taip. Labai gerai. Čia ir nori, žinai, būti, kaip sakyt, idealiai per daug pasiruošęs tokiems pokalbėms, jeigu nežinai, nes jo, tikrai nešia. Geras, žiūri, fainai. Ir aš jau, kitas dalykas mane truputėlį nustebino, kad taip ankstyjau šitas buvo, realiai prieš dešimtmetį, realiai Lietuvoj, jau egzistavo, jeigu taip gavimasi, reikšti, žinai, atrodo, butikinio sūrio rinka, žinai, iš dalies. Nes, nu, čia galbūt, kas mane nustebino šiandien, nu, nes aš per tus 11 metų Didžiojoje Britanijoje pragyvenau, ir aš, žinai, man Lietuva truputėlį vat, yra užsišaldžius vietomis 28 metais, kai aš atsimenu, kai dar augo paauglys. Ir tais laikais, 26-28, aš nebūčiau įsivaizdavęs, kad, žinai, žmonės, visuomenė dar jau turi pakankamo ir noro ir turbūt finansinio galimybių, žinai, investuoti į tokius butikinius dalykus, kaip, tarkim, butikinis sūris ar butikinė kava ar kažkas tokio. O dabar grįžus mane tas nuoširdžiai nustebino Vilniuje, kad, tarkim, yra daug po tokių mažų butikinių, ar kaip eklerių, ar gamiklerių, kas tai būtų, žinai, ir žmonės iš tikrųjų ieško to, žinai, siauros specifikacijos, bet aukštos kokybės produkto, kas tai būtų. Tai vat, kai, žinai, kad 2011 metais jau egzistavo šitas, mane truputėlį nustebino, kad, žinai, jau rinka tame buvo ir paklausa. Jo, iš tikrųjų buvo, tai su pačiu valdu, mes bendravėjom po šiai dienai, su valdu Kavaliausku sūrininku. Jisai irgi kaip ta istorija jų buvo keli, yra Audrius Jokubauskas irgi sūrininkas, kur pradėjo su avimis, bet jie visi, tame kas yra, iš kur jie atsirado, arba kodėl tai buvo, kad jie visi buvo, Valdas buvo projektų vadovas, skambiojai korporacijų įmonė, Audrius buvo teisininkas, breiko šokėjas, nu, visiškai miesto žmonės, ne? Ir kažkur suklikino jam vienu metu, kad gal gana, arba gal neįdomu, gal norisi kažko kitaip. Taip. Ir jie staiga persimetė, o Valdas viską metė, ten būdamas Prancūzijoje dar atsipažino su sūrininku prancūzų ir ten visiškai nusprendė, kad viskas I'm done, žinai, su ten tas gali darį ir tiesiog nori daryti savo kažką tai. Audrius irgi lygiai taip pat, tai ir vat, iš to turbūt ir atsiranda, kad žmonės pamato, kad nebenori daryti tai, ką darė. Ir, pavyzdžiui, nori valgyti gerą sūrį, ne? Ir tada tu pradėjai ieškoti gerą sūrio iš lokal ūkininko, tai tu nerandi. Ir tu supranti, kad, nu, tai jeigu nėra, tai kodėl neimti ir nepadaryti. Jo, tai ką, aišku, žinai, labai daug reikia ir įgūdžių, ir drąsos, ir kantrybės, sukurti nuo nulio, žinai. Taip, drąsos ir kantrybės tikrai reikia. Įgūdžiai turbūt ateina bedarant, bet drąsos pradėti tikrai reikia. Jo. Bet prašau, tai, o tas ūkis jų, kai tu atėjai 19 metais, jis jau seniai buvo tenais įsivažiavęs ar dar buvo šviežias? Jisai buvo įsivažiavęs prieš mane, jau ten 2 ar 3 vasaras dirbo žmonės, jisai buvo jau žinoma pakankamai vieta, tos pačios vietos idėja ir buvo, kad realizuoti aplinkinių lokalių ūkininkų, nu, Alytaus, Varėnos rajono, jie yra, nu, Varėnos rajone, nu, tai tų vietinių, tokia šiek tiek gal slow food'o, žinai, idėja, kad viskas lokal nevežiuoti iš tų kampų. Tada idėja buvo, kad kiekvieną vasarą keičiasi tos sodybos šeimininkas, arba, nu, šefas, arba veidas, kuris tą sezoną daro, kad kas sezoną būtų kažkokių naujienų tiek aplinkoj, tiek renginių atžvilgių, tiek virtuvėje, tiek meniu ir taip toliau. Taip. Tai vat aš pataikiau, berodsi tos 3 ar 4 metus, pasidarėme ten tokių legendinių receptukų, kiek davau grikių miltų lietinius blynus užteptus viduje su sūriu. Tai, oh, that's good. Jo, patiekdom su tuo metu sezoninėmis augantėmis ten daržovytėmis, ar tai markytės būtų, kažkai čia pat nueini išsirauni, nuplauni ir patiek. Nu ir apliedom viską pačių darytą karamelę. Tai tą receptą, jo, tas blynus irgi, kol atidirbau, nu, aš jau turėjau ištepti gal 100, žinai, kad kas ta, bet paskui, nu, taip ant tiek įsprovidini, kad tu ten vidurvas ar jis žinai, kad žmonės vien dėl to pas tave atvažiavo iš Klaipėdos.
O, awesome. No, tai. Žiauri, kad. O kaip sugalvoti, ne šiek tiek unikalus receptas skamba? Kaip, aš sekčiau iš praeities turėjai tokį idėją? Ne, čia aš čia buvau tik tai rankos, žinai, kurios ėmė ir padarė. A, buvo daug, jo, buvo ta visa bendruomenė, tiek sūrininkai, tiek aplink juos besidėliojantys žmonės, buvo tokia Julija, labai rimta šefė, irgi slow food už tą idėjimą labai. Nu, tai, jau, žodžiu, jie visi kažkaip, visi norėjo draugiškai patarti, visi kažką, žinai, pasiūlyti, ką norėtų pamatyti, kažką, tai liko tik tai apsitarti, išsirinkti, pasibandyti ir daryti. Tai ant to, jo, ant to ir sukos iš tas reikalas. Tarp kitko, sūrininkų namai dirba po šiai dienai. Super. Jie užsiema tą pačią veiklą, jie atstovauja tos lokalius ūkininkus aplinkui. Mm-hmm. Lygiai taip pat galima nuvažiuoti ir paragauti kažkokių patiekalų iš tų meniu, tik tiek, kad jau nebesikeičia šeimininkas, tos sūrininkų namus valdas perleido šeimai, kuri juos nusipirko, gyvena dabar ten ir vykdo tą veiklą. Tai viskas vyksta po šiai dienai šitiek metų, o ta idėja vis dar groja ir galioja. Fantastika, jeigu, kiek čia, vos negausiu, beveik 15 metų jau gyvi tada. Jo. Super, nes man irgi, tas nustebino, atsimenu, praeitą rudinį, toks įdomas momentas įvyko pas mus, mūsų šeimoj. Mano tavo irgi, kaip skaitas, irgi prie plūgo užaugęs, žinai, savo kaime ir visą kitą. Ir mano tėvai dabar augina deksterių karvytės. Jos yra vienas iš mažiausių, nu, tokias mini karvytės, būtų vienas mažiausių rūšių pasaulyje, palikauna. Ir, nu, žinai, galvojau, pernametės, kaip dabar jis reikės pašerti. Nu, tai nutariau pasisėti moliuko. Ir tie rupužiokai, žinai, užaugo tos neidiotiškais kiekis. Ir dabar, fuck, va, ką su jis darys, žinai, ten tų moliukų labai per daug, nu, ką darys. Nu, gerai, mąstė, aš nenoriu išmesti, nenoriu supūdyti. Nu, ai, pasidarom tokį, žinai, nu, arrangementą maždaug, kad galės žmonės, nu, jeigu nori kažkas atvažiuos, gal išsipirks. Ir taip gavosi kažkaip, kad per social media kažkur papaustinti kažkas atvažiavo, žodžiu pasižiūrėjo. Ir per kelias dienas išsprogo tas visas moliūgų kiemas jau vadinamas, kad žinai, žmonės įgyvo taip irgi per visą Lietuvą važiuodavo, tiesiog atvažiuoti naiso pas mano tėvus ir tų moliūgų nusipirkti, bet aš irgi taip pabūti tiesiog, nu, at, kaime, su tom karybytėm, žinai, pabendrauti, po dražus pasivaikščio, tiesiog būtent atrodo, kad yra jau Lietuvoje miestiečių dalis, kurie nostalgiškai prisimena kaimą gal. Bet aš gal tarkim jau jų senelį mirėjo, tiesiog, kad nėra, tu, nu, nebėra tiesioginės sąsajos būtent su kaimu. Ir jau, vadinasi, yra irgi toks pakankamą kritinė masė, kad vis dėlto tokius objektus, tarkim, kur reikia pavažiuoti būtent dėl to, jie yra linkę padaryti. Ir mane tas taip nuoširdžiai nustebino. Tai atsimenu, jie turėjo apie tarp 10-20 tonų moliūgų ir per 3 savaitės žmonės asmeniškai visą išlavė. Tarsi visiškai. Jo. Ir tai buvo kažkas insane'as. Aš irgi vieną svaigą, vieną šeštanį atvažiavau padėti. Nu, žinok, ant šlagas, tai pastoviai. Nuo 10 ryto jau žmonės prie vartų laukia, žinai, kol mes tačiuosim, iki 6-7 vakaros jau važiuoja ir eina, žiūri ir perka ir šnekasi. Ir va, tas man tai nustebino ir paskui pagalvojau, wow, ant kiek, žinai, irgi, va, Lietuva paaugo iš tos pusės, kad va, net ir kaimuose tu realiai gali tą, nežinau, ar unikalų, bet būtiknį tokį verslą daryti, realiai, ir žmonės važiuos. Ir čia gal, iš tikrųjų, kas padeda Lietuvoje, kad Lietuvoje yra maža, kad tie atstumai nėra tokie dideli, jeigu ten, tarkim, lyginant su UK ar Vokietija ta pačia, ar Prancūzija, ar kur tave būtum, kai galvoji, fuck, mažinai, reikia pusė dienos važiuoti. O čia ne, nu, iš Klaipėdos pačios važiuoti į tarkim, areną, nu kiek, 2,5 valandos, 3. 3 maksimum. Jo, 3. Nu, tai be stopo gali nuvažiuoti. Nu, gerai, vieną gali pasidaryti, jeigu ten nori kosmetį. Ir fantastika, tas veikia, vadinasi. Ir tas man atsimu, taip nustebino, ir galvoju, sūrė namų pavyzdys, lyg rodo, kad jau šitas egzistavo daug anksčiau, negu aš įsivaizdavau. Nes jeigu jau 2011-ais realiai žmonės jau buvo linkę važiuoti, kaip sakai, iš Klaipėdos, kad paragauti, jeigu žinai, galima sakyti, kaimiškų unikalių blynų, tik dėl to, galvoju, fantastika! Taip, pasirodo veikia, iš tikrųjų, pasirodo veikia. Ir gal ir dabar veikia, gal aš kažkur kažko nežinau, bet yra, tas vis tiek Lietuvoje mes turim tą gastro turizmą kažkokį, ar ne? Taip. Yra tie patys vytro pasaulio puodai, ar ne? Irgi. Taip. Irgi žmonės važiuoja, tai yra, veikia ir valio, matyt žmonės, žinai, kažkaip ten ties 90-aisiais mes daug buvom pastrygę, šiek tiek, nes mažai kas keliaudavo, nebuvo tiek praplėstas akiratis, nebuvo to žingeidumo tokio didelio, tam
maisto pasaulyje. Mhm. Ir paskui kažkaip pradėjo keliauti žmonės, tie, kurie pirmi nuvažiavo kažkur, kas kažką pamatė, aišku, grįžo, aišku, papasakojo, aišku, parvežė paragauti. Taip. Ir taip pajudėjo. Tai iš tikrųjų, jo, visas tas tie gastro reikalai maisto nėra pas mus ant tiek plačiai išvidėję, bet mums labai patogu dėl to, kad mes galime juos šiuo metu judinti dar daugiau, negu kad jie yra iki šiol. Jo, tiesiog irgi, žinai, tas yra kertinis dalykas, kad privalo būti pakankamą žmonių masę, kuriems yra įdomu, kad, nu, klientų realika pakankamai būtų, kad tu galėtum vis dėlto daryti ir plėsti, nes, nu, nori vis dėlto gyventi reikia, valgyti reikia, ne tik šiandien sūrės, bet ir, nu, kitos produktus, nors jie kaip norėtas. Jo, tai, okei, okay, supratau, žiauri įdomu. Ir dabar tu užsimenai, žinai, truputėlį apie tos, vat, būtent... pramoninis sūris, tarkim, prieš butiknės, ar savanojo tos kaiminius, ne, vietinės sūris. Ir čia atrodo irgi tokia tema, kur paprastai sakant, aš labai norėčiau daugiau išgirsti, kadangi atrodo, žinai, vis pirmas klausimas yra, ar pramoniniai sūriai būtent jau reiškia, kad yra prastas sūris, ar tiesiog tai, nu, vidutinės kokybės geriausia, ką tu gali tikėtis gauti, ar vis dėlto tai reiškia, kad tiesiog tai yra... skirtingos šaknys ir jos ir turi skirtingas paskirtis, gal taip. Kaip? Paskirtis turbūt yra ta pati, kaip paskaninti maistą, kaip pasotinti žmogų, arba jeigu grįžtant apskritai apie sūrį, kaip išlaikyti pieną vartojimą kuo ilgiau. Mhm. Sūris tam ir yra. Tai jo, to pieno mes turim Lietuvoje, jo mes turim gero, mes turim puikės ganyklos, puikės pievas, ar ne, turim galimybės gerai auginti pervestas, sezonai normalus, yra vasara, yra žiema, yra pavasaris. Ir tas, va, tie pramoniniai, nu, jie fabrikiniai arba didžiųjų pieninių sūriai, nuo ūkininkų sūrių skiriasi pirmas turbūt momentas, tai yra pasterizuotas ir nepasterizuotas pienas. Ne? Mhm. Pramonė, kadangi superka pieno didžiulis kiekis iš visur, jam tą pieną reikia suvienodinti ir užfiksuoti. Taip. Kad jisai būtų, nu, pienas tiesiog. Tai tam ir yra pasterizacijos procesas. Na, ūkininkas, kuris pats stengiasi viską daryti, ne, savo rankose laiko savo sūrio ūkelį, turbūt jam garbės reikalas yra nepasterizuoti pieno. Su juo dirbti sunkiau, jisai labiau pažeidžiamas, reikia viską daryti tiksliau, negali laikyti taip ilgai, bet jo, tas garbės reikalas turbūt ir veda į tą geresnio skonio ištaka. Jo, jie pasterizuoto pieno ir nepasterizuoto skirtumas yra ne tik sveikatai, bet ir skonyje. Iš tiesų, jeigu mūsų skonio receptoriai dirbtų 100% kartu su smegenimis, ar ne, tai mes taip ryškiai jaustume nepasterizuoto pieno sūrio skonius, kad ragaudami pasterizuoto pieno, mes būtumėm labai nusivylę. Bet taip nėra. Skonio receptoriai 100% nedirba, smegenys 100% irgi nedirba. Tai mes jaučiame tiek, kiek jaučiame. Ir dažniausiai jo, tai ryškia skonio ir ryškia kvapai sūriai, jie yra nepasterizuoto pieno. O pasterizuoto pieno jie tokie paprastesni. Supratimui gal lengviau tai pasakyti, įsivaizduokim, kad pasterizuota piena, ar ne, nu, pasterizacija yra pakaitinimas iki tam tikros temperatūros, 74 laipsnių pagal Celsijų, kai žūna bakterijos. Jos žūna visos. Žūna ir gerosios, žūna ir blogosios. Ir tada tu, reiškia, gaminimas to sūrį, kai jau pasakyvoji dieną, tu įdėti bakterijų kultūrą. Toj bakterijų kultūroje yra tau reikalingos bakterijos, jų ten yra, tiesiog, nu, tarkim, 100 arba 1000 rūšių skirtingų, kurios tau generuoja spalvą, kvapą, kietumą, žinai, kiek ten tos laktozės jos suvalgo per kokį laiką. Tai lemia, bet tu turi jų 1000. Nepasterizuotam piene yra jos visos, tai yra, nu, tarkim, 10 000. Tai yra skirtumas bakterijų, kurios kažką tai lemia, yra 10 kartų. Tai realiai, jeigu dirbtų visi skonio receptoriai, visas mūsų smegenys būtų pajungtos tik į skonį, tai nepasterizuoto pieno sūriuose tu 10 kartų stipriau labiau viską jaustum, negu pasterizuotas. Tai va, mes dabar imam, nu, va tai va kaip yra, tai pirmas skirtumas tas būtų pasterizuotas ir nepasterizuotas pienas. Yra Italija, Šveicarija, Prancūzija, ne, irgi yra tų pieninių, yra tų klasikinių sūrių, tokių, kaip čia pasakyti, kuriuos mes žinom kaip galbūt pramoninius, bet iš tikrųjų jie nėra pramoniniai, nes jos daro pieninės, kurios apdoroja, pavyzdžiui,
iki 10 tonų pieno per dieną. Mhm. Tai yra daug, bet tos procesus dar galima suvaldyti. Mūsų pieninėse, tuose dideliuose, nu, gerokai daugiau jie apdoroja pieno per dieną negu 10 tonų ir privalo pasterizuoti. Tai va, neišvengiamas, tas jo neišvengiamas nuo, nu, kuo tu nori daugiau pieno apdoroti, tau ateina momentas, kai pasterizacija yra neišvengiama. Bet yra ir tų legendinių gerų tikrųjų europinių sūrių, kurie yra nepasterizuoti pieno ir kuriuos mes puikiai žinom. Tai pats Parmigiano Reggiano yra nepasterizuoti pieno, Pecorino itališkas iš prancūziškų Comté, Emmentalis, šveicariškas Gruyeras, jie visi realiai yra nepasterizuoti pieno. Bet čia bus momentas, turbūt tu pasakosi jau plačiau, gal vėliau sūrių ten kažką, tai jo, pasigilinsim. Tai va, tai pirmas skirtumas pasterizacija, nepasterizacija, antras skirtumas pieno kokybė. Pas ūkininkus pienas yra super kokybiškas, nes jį reikia tokį išlaikyti, norint ataugauti su tas sūris, ar ne? Pieninės didžiosios, stambiosios pramonė pieno, kol pieną panaudoja, jiegi gali kažkurį ilgesnį laiką palaikyti. Bet ilgesnį laiką laikant pieną keičiasi molekulių struktūra, krenta kalcio, skaidosi kalcis, nu ten vyksta dalykai, ne? Ir realiai ta kokybė šiek tiek vis krenta, jie ją bando užfiksuoti, bet jinai nu, nebėra ta, koks yra šviežios gyvas pienas. Tai va čia pirminis skirtumas būtų. Sveikatos atžvilgiu irgi nepasterizuotas pienas tau neša į skrandį visos tos bakterijos, jos jau veikia ir bifido, ir lakto bakterijos, pieno bakterijos ne, ten viskas eina, jos visos pas tave dirba, tu negauni to sterilizuoto tokio produkto, kur jeigu jis ten biškai kažkas ne taip, o iš to tai jau kažkas negerai. Su nepasterizuotu pienu, jo, tu gauni jas visas, jos visos dirba, jos tau ir imunitetą kelia ir padeda virškinti, ir vienu žodžiu, jo, tie skirtumai tokie labai niuansiški, jų yra daug, bet sveikatos atžvilgių turbūt, jo, jeigu reikėtų visą gyvenimą valgyti tik pasterizuotą pieno sūrius, kažkam, o kažkam nepasterizuotą pieno, tai po kokių 30 metų va, to valgymo, mes realiai turbūt net vizualiai galėtumėm pastebėti ant tų žmonių skirtumą. Geras. Mano tai irgi, kai mokslininko mintis iš karto ateina, įdomu, šis eksperimentas jau buvo padarytas ar ne, bet turbūt ne. Turbūt ne. Aš žinau, labai daug klientų būdavo, kurie ateina dėl klausimo dėl cholesterolio. Kaip čia yra su to sūriu? Ir dabar va, nepasirašiau gaila, tiksliai nenurodysiu ir neįvardinsiu, bet manau, paieškojus internete galima rasti cholesterolio ir sūrio. Buvo darytas tyrimas, buvo paimta be ne tūkstantis gal žmonių ir jiem būdavo duodama daug sūrio per dieną, kad pažiūrėti, kiek cholesterolį jie suvalgo ir pamatuoti, kiek cholesterolį išeina. Tai labai paprastas, žinai. Suvalgai pamatuoja, išeina irgi pamatuoja. Tai va, tai buvo nustatyta, kad tuose nepasterizuota pieno sūriuose, arba kokybiškose sūriuose, ar ne, tas cholesterolis yra geras. Tas, kuris išeina, tas, kuris nesėdo organizme. O pramoniniai tie stambių sūrinių sūriai, jie nėra tokie sveiki ir jo, tenai yra to blogojo cholesterolio, kuris sėda pas jūsų kraujagyslėse, jo yra daugiau. Tai vat vėlgi, jo, yra tokių dalykų, jie yra moksliškai patvirtinti ir labai apmaudu, žinai, kaip būna gydytojai, daktarai, kai sako, nu, sūris tai jums sveikatos nepridės. Nu, atsit riebalai, atsit, va, kemša kraujagyslės, ten cholesterolis ir taip toliau. Tai visada nori susakyti ne, bet dar trūksta tų argumentų, žinai, ne iki tiek dar. Taip. Žinau, kad galėčiau jo daktariu pasakyti, o va, žiūrėkit, yra ten taip ir taip ir taip ir taip. Bet tie tyrimai daromi, daktarai turbūt jo žinių apie sūrius taip dažnai neatsinaujina. Tai vienai patikai jo. Pasaulyje jau galima rasti mokslininkų tyrimų, kur yra nagrinėti nu, įvairios aspektai dėl tos pačios laktozės, ne, netoleravimo ir pieno cukrų. Taip. Tada dėl cholesterolio, dėl pasterizuoto ar nepasterizuoto pieno, apie kalcį jau net nešneku, kas jūs yra kalcio šaltinis, ar ne. Taip. Tai jo, tų tyrimų vis daugėja ir jie vis labiau eina į tą pusę, kad sūris yra sveika. Tai reikia žiūrėti, kokį kitą sūrį valgo. Aišku, ir turbūt kiek tuo pačiu. Kiek irgi, jo. Yra šita informacija, kad pasaulio sveikatos organizacija yra apibrėžus
sūrio kiekį, kuris yra sveikas suvartoti per dieną. Spėk, kiek tai yra? Spėk. Spėčiau koks 120 gramų. 90. Beveik, ok. Tai... Jo, beveik, gerai, gerai pataikė. Tai 90 gramų per dieną, jo, toj įvairio gal formoj, pusryčiam, žinai, gal muštinio ten dedi kokios gaudos riekelę, ten kem gramų, tada per pietus ant salotyčių, nežinau, ten ar fetos, ar oškų kažką įsitrupinė 20 gramų, nu ir dar 20 gramų vakare, ten nežinau, ant patiekalo užtarkoji parmezano. Tai, jo, tai va toks sūrio vartojimas, jisai yra sveikas, jeigu tu vartoji tos, ragauji, naudoji gerus, kokybiškus sūrius, tai tas kiekis, iš tikrųjų, tu jų suvartoji mažiau, nes jie turi žymiai daugiau skonio. Taip. Užsitarkuoti ar ne, paimk ten kietai, naunėjim tiesiog sūrį kietai kažkokį ir pasimk tą parmigiano regiano. Tu užsitarkuoji ant to patiekalo ir tai vienu metu tu juos palygini, tu supranti, kad net nėra ką lyginti. Taip. Nu, realiai. Tai va, tai... Taip. Aš pamenau šitą vietą, kad tai maždaug, dėl ko, žinai, vat, sūrį tu nori realiai valgyti kuo mažesniais gabaliukais, jei gerai žinau, nes realiai būtent, ten, čia, man atrodo, fizika ir chemika, iš tikrųjų, iš tikrųjų bandė patirinėti, nes, žinai, kodėl, tarkim, pasiėmės, nežinau, tarkim, parmečiano tą pačią, negali, žinai, kaip obuolį valgyti. Ir sako, tiesmė, kad ten yra būtent paviršiaus ploto, santykis su tūriu, kurį tu atsikandi. Nes tu nori būtent, kad yra kuo mažesnis gabaliukas, tai vadinasi, turi to desnį paviršiaus ploto kiekį. Vadinasi, to daugiau iš tikrųjų turi sąlyčio su to pačiu sūriu, vadinasi, to daugiau skonio ir kvapo ir panašiai išgausi. Tad aš negu sūrio kaip obulio ir, nu, nerekomenduoju valgyti ypatingai gero. Ir būtent tai, čia, jo, labai geras šitas momentas, nes labai daug žmonių apie tai nepagalvoja. Ir jo, tarkuoti ir yra tarkuoti, todėl, kad tai būtų. Taip. Ir per degustacijas irgi būna, tam tikri sūriai turi savo pjaustimo geometriją, tiek pati sūrio galva į gabalėlius, tiek tas gabalėlis, ar ten jis būtų trikampio formą, žinai, ar stačiakampio, jie visi yra tam tikrai pjaustomi, kad būtent to ir pasiektum tu rezultate, kad tu gautum iš vieno atpjauto gabalėlio sūrio ir centro, ir krašto prie žievės, ar ne, nes šiek tiek keičiasi. Ir lygiai taip pat jo, kai gėdėsit į burną, jis turi būti ne per storas, kad jisai nuo ležuvio sugertų temperatūrą ir prieš tau pradedant jį krampyti, kad jisai pašiltų iki kūno temperatūros, tada atsipalaiduoja visi riebalai, suintensyvėja skonis, išsiskiria dar kvapas papildomai. Taip. Tai mes per degustacijas irgi visada paminiu, kad prieš dedant į burną reikia būtinai palaikyti pirštose, nes nuo pirštų jisai irgi pašyla. Ir įsidėjus jo į burną ant ležuvio, jis dar labiau pašyla, pradeda dirbti, nu, tas jo procesas turi būti toks. Ir šaltą sūrį, pavyzdžiui, imti tiesiai iš šaldytuvo, pjauti ir valgyti, yra kokių 30% mažiau skonio tu turi, negu kad tą sūrį palaikysi kambario temperatūroje 20 minučių ir tik tada jį pjaustis ir valgysi. Įsivaizduok. Jo, bet čia šitas galioja tas ir pasterizuoto, nepasterizuoto tipo sūriams? Jo, čia, absoliučiai sūriams, jo, kokį tu bepaimtum. Tai vat iš to pasterizuoto pieno, ar ne, ten kokį kietai džiugą, tą patį, kai visi vat įpratė, nu, iš šaldytuvo išsibėrė, žinai, ir suvalgiai, ten tie gabalėliai, kai būna tokie fainiai. Tai tu nejauti jų tiek, arba, nu jo, tu nejauti jo tiek gerai, kaip kad tas, kuris, pavyzdžiui, kai ten gurkšnoja vinelį, ne, įsiberi ir jisai guli ant stalo. Ir tu matai, kad kuo toliau tu įvalgai, tu jisai darosi skanesnis. Jo. Tai va, būtent dėl tos pateikimo temperatūros, kurioje tu įvalgai. Geras, nes aš kaip visą laiką, jau labai logiškai, aš galvoju, ar tik, turbūt mes daug kas, žinai, tą... Esam pastebėję, bet nieką nesam susiekat, va, dėl ko šis ir vyksta. Jo. Nes kitas dalykas būna, kartais to dažnai, pastovi tas sūris laukia, nu, ne šaldytuve, žinai, nu, pradėm toks minkštas, o atrodo tirpti ir tai guoji, jau čia tavo dažnai blaginiai namos, ten žinai, nori atgal dėti šaldytuvą, kad jis vėl susitinktų, aš tokia, va, kur ta forma, kurias aš norėjau. bet čia daug logiškiau. Jo, ok. Aš dėl to mėgstu, tiesiog, tarkim, aš būnu, tiesiog pasiėmau bulvės kastuką, aš nevat su juo tiesiog. Nu, kaip skuti būtent tą sūrį ir valgai. Ir tas skaičiu, su juo gaunasi, bent, tarkim, džiuko pasiemos, nes arba būtent 12 ar 18 mėnesių. Tai, va, ten toks man gaunasi geras, paprastas ir pragmatiškas ganėtinai būdas, tokį tą
ploną kavaliuką pasiimti ir, tačiau, nu, ir patogiai, ir, žinai, ir mėgautis. Tai gal tai aišku, tada būna kabiškai per daug suvalgo negu 90 gramų rekomenduojama, bet kaip skanu užtat. Taip, yra cheese sliceriai, yra net specialūs įrankiai tam, jie yra sukurti olandų. Mhm. Yra principas, jisai veikia jo taip pat kaip bulvis kastukas, tik tiek, kad jisai turi trikanto formą, ar ne, kad pjovimo dantelis yra apačioj. Taip. Ir jis kaip liežuvėlis, tu gali su juo pasireguliuoti ir storį atpjovimo ir viską. Tai tas cheese sliceris, o būtent dėl to jis yra sugalvotas, kad tau nereiktų suvalgyti per daug, kad pjautum plonai, ar ne, ir kad to paviršiaus būtų daug, kad ir sumuštinį tiktų ir šiaip įsidėti į burną pasislaisinus, nu, yra gerokai kitaip. Taip, tai yra tų sūrio įrankių, ragavimo visokių, tai va vienas iš tų, ką paminėjai su bulvės kastuku, tavo reiškia, atėjo natūraliai pats. Jo, kažkaip. Bet, jo, tam yra, jo, sliceris įrankis. Bet jo, taip ir yra. Jo. Geras. Nes čia irgi, žinai, nu, kai daug mažiau žinau, negu dabar, vat, vien per šitą pokalbį sužinau apie sūrį, galvoju, vat ar, žinai, kiek toje vietoje yra, kaip si, prisigalvojama, kad šitą poliečių reikėtų daryti. Nu, žinai, kai būna ritualai, būna susikūrė apie kažkokį produktą, žmonės specialiai daro, kad, žinai, išpūsti vetrį ir kažkas tokio. O ir kiek čia yra iš tikrųjų ledžių dalykų, nes, tarkim, tu, nu, buvo, tarkim, pjaudamas su skustuko, nesu peiliu, vadinasi, tarkim, tu visai, kad galėsi daryti, nu, čia elementariai, žinai, vadinasi, turėsi pastovaus storio gabaliukus, tai vadinasi, tu iš tikrųjų gali tikėtis, kad gausi labai panašų skonį, ar, nu, ar neprarasi, nešvaistys, ar kas tai būtų, ar, nu, vėlgi, gal pasimėgausi, kaip pasimė. Ir, vadinasi, galvoju, ant kiek, vat, yra būtent gal sūrio pasaulyje, tai yra tokių ritualinių labiau dalykų, žinai, kurie, nu, biškiai buga-buga, žinai, biškiai magic, o kurie, aš tikrųjų, legit, nes, žinai, tai yra vėlgi science ir tas jau įrodyta, man įdomu. Tai yra, bet dabar tų, vat, tų, žinai, mitų apie patį ragavimą, tai net nežinau, nu, jie visi turbūt ne šiaips yra atsiradę ir iš kažkur tai. Gal tos pačios legendos, kurios apipina kažkokius sensūrius, žinai, kad ten piemuo pasikabino savo maišą su pienu, kuris ten vėliau supelyjo ir taip atsirado rokforas. Tose legendose gal yra kažkiek labiau mitų, bet šiaip turbūt viskas jo, ką mes turim, ką mes žinom, tai yra ne iš šiaipsio. Nėra, žinai, tas rytis, kur ten būt, reikėtų pripūsti, žinai, kažko, tai kad ten kažkas įvyktų. Tai vat netgi apie tą patį jo temperatūrą, sūrę, nu, nėra. Čia legit. Jo, turi būti. Gal yra toks vienas momentas, žinai, apie sūris be laktozės. Yra toksai, mėgsta, žinai, kai kur marketingas pamanipuliuoti tuo parašymu, kad sūris yra laktozė free. Nu, kad va, tie žmonės, kurie, pavyzdžiui, nelabai toleruoja laktozę arba turi bedų, žinai, kad va, pirkti tą sūrį. Tai čia toks yra momentas, kad ta laktozė nuo 10 brandinimo mėnesio, jinai taip ar taip yra suvalgoma bakterijų ir jos sūryje praktiškai nebelieka. O, geras. Tai, kad ir kurį tu be paimtum sūrį brandintą metus laiko, jame laktozės praktiškai nebus. Tai arba bus ant etiketės tai užrašyta, arba ne. Bet, nu va, tai čia toks yra. Čia labai naudinga, žinot. Nes tiem, kiek marketingistai mėgsta būtent tą, kaip sakyt, jie nemeluoja, bet jie nemeluoja. Jie sako. Jo, jie nemeluoja, bet jie jo, žino, kurioje vietoj ką pabrėžti. Bet... Jo, čia maždaug, žinai, kai perki obalį ir parašyta gluten free, tai jo, turėtų būti. Tarpsiai, ar jūs sakėt, kad prieš tai, žinai, glutemui jūs kaitėdavote savo obalis, tai aš apie ką mes nekam. jo, bet tai turbūt ateina iš to, kad ateina krūva žmonių, kurie sako, man reikia gluten free, žinai. Taip. Nu, taip. Tai prašom, reikia, tai uždedam lipduką ir yra. No, ir tada to lipdukų patikė, nepaisant to, kad... jo, ir neperka kitų obolių, tada kita. Taip, čia nes jeigu to kompanija pasirūpina, čia končia žalia visą, kad jų logotipas žalias yra, tai vadinasi, jie tikrai rūpinasi, žinai, ir žmonėmi. jo, okei, okay, suprato. Labai įdomu. Tai dabar, jeigu dar biškai grįžtina į tos pačius... pramonis, tarkim, prieš atbūt ikinės sūris. Aš kaip vis girdžiu, kad tu sakai, žinai, kad maždaug, jeigu kokybiškas sūris, tai jau būtent bus pasterizuotas? Nepasterizuotas, jo. Tai būtent bus tas, atrodo, tokia yra tiesioginė koreliacija. Ir
Jei būtina vadinasi, kaip pasiekmė, kokybė bus yra aukštesnė. Jo, tai ne. Tai ne. Jo, dėl to norėjau šitą pasitikti. Yra tokie momentai, ir čia yra ragautojo samoningumo momentai, kuriuos, nu, nežinau, klausytojai, kurie klausys, arba žmonės, su kuriais aš kalbuosi, aš visada sakau, būkite samoningi, žiūrėkit, ką ragauja. Taip. Nes lygiai taip pat, pas tą patį ūkininką, ne, kuris dirba su nepasterizuotu pienu, pasi procesai praktiškai niekada nėra stabilus. Jam visą laiką yra toksai vulnerabilus, žinai, kai tu valdai, bet ne iki galo. Nes, nu, ten, pavyzdžiui, tu darai pavasaris, žinai, oškos, jiems laktacijos priedas, visą žiemą, žinai, brandino ožiukus, viskas prasidėjo pienas, ir tu varai, bet tas pienas kinta sulik savaitę, jisai, nu, šiek tiek kitoks, šiek tiek kitoks. Ir tą sureguliuoti yra super sudėtinga, dėl to pas ūkininkus dažniausiai nėra super stabilita produkcija. Vien dėl to, kad tai įtakoja oras, temperatūros, ne? Taip. Nes, pavyzdžiui, toj pačioj sūriniai, bedirbant sūrio gamybos procesas, užtrunka, nu, valandas kokias keturias, kol tu ją sudedi į formą. Nu, kad nuskirti išrūdos, bet tos keturias valandas reikalauja tam tikros temperatūros. Ir pavasarį, jinai pas tave sūriniai gali būti 18-19 laipsnių. Bet vasara, kaip yra dabar, plus 20, taip. Pas tave sūriniai ir bus apie plus 27, nebent pas tave pučia kondicionieriai. Taip. O pas kurį ūkininką sūriniai pučia kondicionieriai? Good point. Good point. gal pas kažkurį yra, vis tiek, nu, turi kažkaip reguliuoti, bet tai nėra taip stabilu. Ir tai įtakoja. Tai va, tai ūkininkai irgi kartais gali prasileisti su tą kokybę ir jinai tokia paplaukianti. Bet nereikia pykti. Reikia džiaugtis tais atradimais, kad tu gali pastebėti, kaip skiriasi ar kas įtakoja tuos sūrių pokyčius. Tai va, tai nepasterizuotų pieno, jo, tas momentas, kai jie gali būti nekokybiški, jisai yra. Lygiai taip pat gali būti per netyčia, ten nežinau, sūriniai irgi, nu, pasūkininkai, ne, eina jisai iš ryto, pasimenčia, viskas ok, pienas ten bidone ar ten kažkur taip, jisai eina į sūrinę ir jam palikojas prabėga šuo. Prabėga šuo ir suodėga, žinai, nu, ten perbraukia per kelnes. Nu, ir ką, tu ateini į tą sūrinę, ne? Tu ten kažkaip užsidedi tą halatą, užsidedi tuos darbinius baltus botus, tarkim, kaip sūriniai, kad dirbi. Bet kelnes tas pačias, nu, tu nepasikeiti viską, taip, ne? Taip. Nu, ir nuo tų kelnių reiškia, nuo to odegos brūkštelėjimo, ten kokia nors bakterija plus prisideda, kurios šiaip nebuvo. Ir tu padarai visą procesą, nu, kelnių nelėti, ar ne, viskas ok, nueini į brandinimo patalpą, ar ne, ir krauni, nu, tos surelius į lėktynos viršų. Ir tu prisispaudi, žinai, kad pasiektų. Taip. Ir tu prisispaudi su tą vietą, kur šuo ten paliko nuo odegos kažkokių tai bakterijų, ir reiškia, tos bakterijos nuo sąlyčio, opa, jos peršoka pas tą brandinimo patalpoj ant lentynos. Ir jos keliauja toliau. Ir viskas, ir tu apie tai net nežinai. Ir tuo metu to net nepasimato. Ir tas pasimato po ten mėnesio, dviejų ar pusės metų, kai tas sūris subręsta, tai brandimo metu tai jau matai, kad ten, žinai, gal spalva biškį netokia, gal čia kažkoks pelėsiukas auga, nu, netoks, kaip kad būdavo. Bet tu net nežinai iš kur, bandai su to susitvarkyti, bet tai jau šiek tiek įtakoja. Tai vat yra tokių momentų, kurių nei suvaldysi, nei ką. Tai jo, pas ūkininkus būna, tu vat ne kokybės pamažinimo momentėlių. O negali būti, kad kaip pasiekmė gausis naujas unik sūris, žinai, va, dėl to, žinai, rando bakterijos, žinai, desidėjimo. Ar čia labiau ne? gali būti, bet labiau ne, nes naujas unik gaunasi tada, kai tu valdai procesą nuo. Supratau. Tu turi valdyti visą procesą, o kai tau yra surprise, žinai, tu ateini ir sūriai, kurie šiaip yra rausvos žėvelės, brandinimo metu tu esam plauni, žinai, žiūri. Ir vieną dieną tu ateini ir tu matai, kad ta rausva žyvelė išmėtyta yra tokiom neoninės spalvos geltonai žalsvom dėmėm. Oba. Ir tu supranti, o shit, ir tu matai, kad tu sūri, žinai, jisai ne vienas, bet jų kokių, nu, 120 kg sūrio yra su tom dėmėm. Ir viskas, yeah, žinai, aaaah. 120 kg, nu ir ką, nu ir tada tu įmės skaityti, gilintis tą žinias tą momentui, varai pasiėmęs knygą Microbiology of Cheese, žinai.
Vartai tos puslapius, tavo akis ten ir smegenis sprodinėja nuo to hardcore, kokią informaciją tu tenka apdoroti. Mm. Ir tu bandai surasti, reiškia, tą savo accident. kaip čia jį susitvarkyti. Tai visiems tokių būna. Jo, čia visiems ūkininkam tokių būna. Aha. Tas yra neišvengiama, bet tas tave skatina tapti geresniu ir valdyti procesus labiau. Taip, tada tu taip. Žinai, tada tu tai atsižvelgi, sekantį kartą žinai, kad gerai, gal prašums būdą apeisiu ten ratu, gal nusiprausiu rankas, ne šiaip žinai, bet iki alkūnių. Taip, taip. Nu, kiekvienas to, ir tas irgi lemia ūkininko požiūrį, ūkininko požiūris į patį darbą, ką jie daro, nes yra ūkininkų, kurie daro šiaip su. Ir tai nėra dėl to, kad jie nesistengia, pagal savo požiūrį jie stengiasi, bet jų požiūris galbūt yra pernelyg ūkiškas. Taip. Pragmatiškas tiesiog, žinai, jo, tiesiog, ai greičiau, ai paprasčiau, ai tą aš čia parinksiuos, man vis tiek, žinai, išeina. Tai va, tai vieni ieško tų žingsnelių, kaip jas valdyti ir kuo aukščiau pakilti, o kitas va, pasidaro, jam gaunasi ir valio. Good enough, maždaug. Viskas, jo, gyvenu, viskas, va, parduodu, žinai, padarau, parduodu, gyvenu. Nu tai labai daug to požiūrio lemia. Tai lygiai taip pat mūsų išvartotojų pusės irgi reikia to samoningumo, kad ragaujant reikia žinoti, kad gali keisti tą kokybę, kad ūkininkų sūriai nebūtinai jie kokybiškesni ten esni negu pramoniniai tie fabrikiniai didelių sūrinių. Ir lygiai taip pat reikia žinoti, kad didelės sūrinės arba didelės pieninės, ta sūrių pramonė, jinai investuoja žiauriai didelius pinigus į kokybę. Taip. Jinai moka žiauriai didelius pinigus technologam, kad jie rastų sprendimus tuos, kuriuos reikia, ne? Jie brandina žiauriai didelius kiekius sūrių, kuriam reikia žiauriai didelių patalpų ir jie negali sauliaisti ten klaidų. Taip. Nes jeigu pas ūkininką ten, žinai, įsimetė kažkoks pelėsiukas ir sugedo šimtas, nu nesugedo, įvyko pokyčių 120 kg, tai rimtoj sūriniai, nežinau, ten Rokiškio, pavyzdžiui, arba Žemaitijos pieno, ten gal 120 tonų gali būti. Jo, iš karto taip. Nu, ir tau, ups, žinai, jo, tai visai kitas. Tai va, tai tie pramoniniai, jo, jie yra, nebūtinai, jo, yra tas nepasterizuotas geriau, o pasterizuotas blogiau. Tiesiog nepasterizuotas yra sveikiau ir tu gauni, žinai, daugiau. Taip. Jo, bet tai nebūtinai yra geriau. Tai nebūtinai yra geriau, jo. Tiesiog tu gauni daugiau, jo. Bet taip, ar ten geriau ar negeriau, it depends nuo kaip gavosi tuo metu ūkininkui, kokia situacija. O iš pramonės jo, kas yra gerai, kad tu gauni visą laiką tą patį skonį, tu negauni surprizų. Taip. Nu, nes negali gauti surprizų. Tai tas yra gerai, kad tu žinai, kad ten, pavyzdžiui, ten mano patiekalas yra toks ir toks, ir vat būtent vat, tas sūris jam dadės tą paskutinę natą, ne, skonį. Ir tu žinai, kad jinai visada bus ta pati sūkininko sūrių. Nebūtinai. Žinai, nebūtinai. Jo. Tai va, tai pramonės pliusas tas. Tai ir šiaip, jo, tas pramonės pasterizuotas pienas, jisai kaip, pavyzdžiui, neščio moterim, ar ne? Jisai yra tikrai labai svarbus momentas, nes tu rizikuoji. Bakterijos valginamas, nu, ten, pavyzdžiui, pelėsius ar kažką, tu rizikuoji. Tai va, tai tie pramoniniai, jie tokie. Tada lygiai taip pat restoranų verslas, ar ne, jiem yra ir pigiau, ir jie yra visada garantuoti dėl to skonio, nes jeigu tu gamini patiekalą, tavo klientai žino, kad jis turi būti toks ir toks, nu tu nori, nenori, žinai, turi jį padaryti tokį. Yra mažesnių galbūt restoranėlių, kurie didžiuojasi tom, kad ima ūkininkų sūrius, bet jie, jo, tas patiekalas, nu, šiek tiek gali kisti ten sezono metu, nes sezoniškumas irgi įtakoja skonį. O didelis ir šis rimtas restoranas savo negali leisti to plaukinį, tai jie vatima tos. Nu tai vat čia yra toksai, žinai, yra to vartotojo ragautojo, požiūrį reikalas, ko tau reikia. Kaip tu nori, ar tu nori, žinai, palaikyti ten lokalius ūkininkus, jiem padėti ragauti jų produkciją, apie tai žinoti, ar tu tiesiog nori savo patiekalo tokio, kokio nori ir tau neįdomu. Nu tai vat taip. Turbūt, kad supratau. Tai, klausimas, kaip yra smagiau. Jo, ir būtent, ko tu atėjai, žinai, ar tiesiog, kaip sakai, pavalgyti, kad tu gautum energijos ir išeiti, ar tu visada atėjai pasimėgauti tuo patiekalu ir kas jį paieškoti, jo. Aš pamenu, doktorantūros metas, kadangi, nu, kaip sakant, studentai visi bėdni ir aš vienas tarp jų, aišku, tai pas mane būdavo, nu, standartinis
Patikės, aiškiai, tiesiog makaronai su sūriu, ne, nu, ir dar kažkokį padažą, tarkim. Ir tiesiog irgi mane, nu, pradėjau šį grįsti tas pas per tą patį, tai aš tiesiog pradėjau keisti sūrius ir važiuoti, kokią efektą sūrių efektas gali turėti va, tam pačiam bazėje. Ir tiesiog aš išragavau, nežinau, 20-30 skirtingų rūšių, kad tiesiog atradau balansus, nes Anglijai gyventa, aiškiai, ten čedar sūris ir tas pagrindinis, bet kiek čedar turi savo variacijų. O jie, tu ten realiai atskiras medis, galima sakyti, atrodo. Tai aš, nežinau, skaičiu irgi, bent šopė, kiek radau, ar nu, aplinkoje esančius parduotuvėse, tai tikrai vien čedaro skaičių 20 skirtingų rūšių išbandžiau ir paskui dar su papildomu, tarsi, irgi, ir tarsi, su tarkuojant pasitestavau ir su pjaustant, žinai, kaip lydos, žinai, nu, bet, nesinai, bet vienas tas patikalas yra, žinau, kad ten pakankamai energijose viskas jame yra, tie irgi, bet riebalai baltymai iš sūrių, pakankamai gerai, good, ir bet to žiūriu, ką galiu iš skonio išlaužti, tai jo, tai aš kažkaip atradau, kad pagal mano skonį, tai man labiau patinka tokio vidutinio stiprumo skonio sūriai, nes kai per lengvas kažkaip su makronais neveikia, nes atrodo, nori, bet kažkas kaip iškiai atsvertų tą vien anglio vandenio skonį, bet kaip per stipri, kaip ten, tarkim, jau stipriausius pasiemi, kur ten jau grinai, tiesiog gaunasi, kad makaronams per, gal, per didelį kiekį užsideda to sūrio ir tada tiesiog jau tas galingas sūris nudominuojant tiek viską, kad tiesiog net biškiai jau į kartumą vos neneša. Ir atsimenu, jo, tas tokias kaip per kelis mėnesius eksperimentus pasidariau, kad vat ieškočiau, bet visas, aišku, tai buvo, nu, turbūt jau pasterizuoto pieno grįstuose sūriuose, kadangi tiesiog, nu, tai kas parduotuvėje elementariai prieinama. Jo, o ne, kalbant apie čederį, man labai kabina, žinai, pavyzdžiui, ar žinai čederio, ar skaitėjai apie čederį iš jis? Ne, nuo širdžiai ne, tiesiog valgiu tiek. Jo, iš kur kaip, tai va, tas momentas, kad rastum tikrai savo čederį, kad garantuoju, kad tikrai pamatytum, kad pusė tavo valgytų čederių, kuriuos tu galvoji, kad jisai yra čederis, jisai nėra čederis. A. Nes čederis yra ne tik kilmės vieta, kaip čederio kaimas, žinai, ir ten brandinimo ypatybės, bet yra dar skurio gamybai toks čederiavimo būdas. Čederis yra gaminamas ypatingai čederiavimo būdu. Ok, tai ką reiškia? Aš vat tau užmetu tokius teaserius, kad tu pasiskaitytum ir sužinotum apie čederį. Ok. Tai pamatysi, kad čederį tikrą gali rasti su saugoma kilmės nuorodos ženkliuku. Kas sūrių pasaulyje yra labai rimta, nes visus klasikinius tuos tikruosius sūrius saugo Žemės ūkio ministerija, ar ne, lokali. Ir yra tasai, nu, tasai raudonai geltonas. Žiūrėtėm, Protected Designation of Origin ženkliukas. Tai yra labai rimta. Jo, tai yra labai rimta. Tai reikėtų labai vertinti, kad jisai yra. Ir reikėtų pasidomėti, jo, ar tavo valgomas sūris, žinai, turi tokį. Ir jeigu jisai turi tokį, tai kodėl? Nes po to slypi didžiulis reglamentas, kad tas sūris būtų toks, koks turi būti, kad jis yra originalas, kad jisai yra gaminamas ten, o ne kažkur kitur. Ir tada pamatysi jo, kad čederis turi būti čederis. Tie oranžiniai slaisai supakuoti celofaninėse maišeliuose, kuriuos dažniausiai meti ant burgerio, jie nėra čederis, jie turi tik čederio skonį. Bet tai iš vis turbūt yra processed cheese arba American cheese, tai yra nu, tos pusiau lydytas, pusiau sūrio produktas. Avie, aš čia labai noriu šitą vietą. Ką reiškia sūrio produktas? Nes čia, man tai čia yra garantą, visi mystika. Tai, labai, labai paprasta apibrėžti. Okay. Sūris, geras sūris, tikras sūris, ar ne? Jisai yra pagaminamas iš 4 ingredientų. Kartais iš 3, bet dažniausiai iš 4. Tai yra pienas. Tai yra bakterijų kultūra, yra raugas sutraukinti viską, fermentas ir druska. Viskas. Okay. This is it. Tai yra sūris. Dabar jeigu tu atsiverti etiketę, ne, ir randi pienas, sviestas, emulsiklis, kietiklis, dažiklis, stabilizatorius, pieno milteliai, riebalai, tai yra sūrio produktas. Supratau. Okay, čia aišku. Jo, čia toksai labai, labai gražiai ir greitai, žinai, išsiaiškinti. Aišku, yra ir tuose tikruose klasikiniuose sūriuose, kurios saugo va, ta Protected Designation of Origin, žinai, saugomas kilmės ženkliukas. Juos yra, nu, pavyzdžiui, mimoletė oranžinis, kur su sūrio ar kutė, toksai kamolys. Taip. Labai įspūdingas sūris. Yra
netgi olandiškas gaudas, daug kur yra naudojamas papildomas priedas, yra dažiklis. Mhm. Dažiklis gali būti, žinai, iš karoteno grupės, gali būti anatas iš gamtos, iš to krūmo vaisaus, reiškia. Mhm. Tai jisai naudojamas tam, kad užfiksuoti vartotojui tą spalvą, kurios reikia. Taip, taip. Nes vasarą, jeigu karvės minta žalia žolė, ar ne, jų pienas yra žymiai ryškesnis, geltonesnis, žiemą mintančienas yra baltesnis. Vartotoje dirgina tokie pokyčiai. Mm. Ir tada įvedamas tas penktas ingredientas, dažiklis. Ir juo, reiškia, tu užsiskuoji spalvą, kad jis būtų vienodai geltonas visus metus. Tai yra dažiklis. Tada dažniausiai sūriuose stabilių pienių, tuose pramoniniuose tuose, naudojamas yra kietiklis kalcio chloridas. Mm-hmm. Tai yra, nu, tai yra druska. Kalcio chloridas, nu kaip ir druska, jo. Taip. Ir tą kalcio chloridą naudoja ne tam, kad kažką padaryti, bet tam, kad pieną, kurį naudoja sūriam, jie laiko ilgesnį laiką negu para po pamelžimo mhm. ir jame kalcio struktūra pradeda keistis. Tai va tas kalcio chloridas yra reikalingas tam, kad ta masė gautųsi tekstūrą tokia, kokia turi gautis, kad jisai nu, nebūtų per minkštas, per kažkoks. Tai vėlgi, nėra blogai, bet tai yra būtina, kad gautųsi. Tai va, mhm. bet ten, tai vis dar yra sūris, bet jeigu tu matai ten riebalai, pieno milteliai, stabilizatorius, emulgatorius, nu visi tie papildomi, ko neturėtų būti, tai jau viskas, jau tai nebelabai sūris, o labiau sūrio produktas. Aišku, nes čia, aš atsimenu, kai buvau Amerikoje, kai norėjau paragauti, kaip atrodo sūris iš skardinės, žinai, tas purškiamas sūris, galvojau, čia what the fuck, nes nedara surelybė, kad sūris turėtų būti ir kaip tu atrodo, žinai, gali, žinai, sukišti į arzolinę skardą. Nice, šito gerai. Jo, bet yra tragiškas skonis. What the fuck? Iš tikrųjų, ir tikėjusi, kad bus blogai, bet nemaniau ant tie blogai. What the fuck? Okay. Okay. Apie Ameriką irgi yra, per mano patirtį, man buvo toks, irgi what the fuck, žinai, bet iš tos darbinės pusės net neragavus. Man prieš pirmasis degustacijas, kai aš pradėjau vesti, nu, reikėjo susigaudyti informacijos kažkaip, tai, žinai, tiek apie derinius, tiek apie pačius skonius, žinai, kaip kas apibūdina, kokios tos skonio natos, žinai, nu, mm-hmm. yra tas cheesemongerio arba sūrio eksperto, reiškia, ta skalė skonio, mm-hmm. kurios tu naudoji apibūdinimui. Nu, reiškia, aš pradėjau skaityti, tos informacijos, aišku, internete yra tikrai daug, jos yra kokybiškos ir nekokybiškos, mm-hmm. jos yra, ir paskui, jo, kažkaip, nu, tu nekokybišką pradėjai skaityti, iškart matai, kad, žinai, čia dalykas, atmeti, skaitai ir iš tų jau rimtesnių šaltinių tu kažkaip randi, žinai, kad viena informacija eina į vieną pusę ir jinai tau visai, nu, kaip ir, nu, mm-hmm. sutinki, žinai, jinai, okei. Okay. O kita informacija yra iš vis kaip iš kosmoso. Ta prasme, nu, tu nesupranti, žinai, tie pavadinimai tie patys. Ten, nu, deriniai prie maisto lygi ir tie patys, žinai, bet kai tu skaitai jau galutinį tą apibūdinimą, tu matai, kad čia kažkokie galai nesueina. Mm-hmm. Tai aš gal tik po dviejų mėnesių to viso informacijos skaitimo supratau, kad viena informacija yra iš Europos, kita informacija yra iš JAV. Toks skirtumas geras. Tai va, tai taip. Ta prasme, visiškai skiriasi žmonių ragautojų, žinai, expectationai, ką tu turi gauti ragaudamą sūrį. Tada, kol Europa varo labiau į skonio, žinai, stiprumą arba skonio taip. Subtilybės, tol anapus Atlanto žemynas varo švelniau, bet į kontį, nes jiem reikia tiek. Nu, tipo, mac and cheese, žinai, ten reikalai. Taip, tiek jo. Ir, kad, žinai, kai tu paklausi, nu, ką jūs naudojat, mac and cheese, žinai, nu, tai lydytas sūris, Filadelfija, nu, kad gautųsi tą tekstūrą ir kad būtų daug. O tu pagalvoji, žinai, o tai kodėl nepaimti, nu, ar raklet, ar fondiu, kaip po sūris, žinai, mac and cheese ir pastaryti patį, bet tada supranti, kad, nu, arba žiauri brangu, arba tu to sūrio šitiek užsipylės, tu gauni tokią skonių bombą, kad tu negalėsi suvalgyti. Jo. Tai va, tai jo, su Amerika ir su Europa yra tie dalykai, dar viena dalis yra Australija ir Naujoji Zelandija, kur irgi yra pieno ūkiai pakankamai be įsivažiuojantis, jie ten daro inovatyvias degustacijas, visiškai
Ir ten irgi yra toksai netkastas reikalas, jie ten verda realiai biškį savo sultise. Nu, patys savo sūrį naudoja, bet jie gamina žiauriai daug. Ir irgi galima rasti ir labai blogai, ir labai gerai. Mm-hmm. Bet, vat, kur tu pasakai, žinai, iš to buteliuko, kur tu įsipirkšti to sūrį, yeah. Tai yra labai blogai. Tai, tai yra turbūt dėl to, kad vartotojai nereikalauja, kad būtų geriau. Taip. Tiesiog. Esitis, žinai, varau ir valgau. Žinau, ką nusipirkau, maždaug man to reikėjo. Jo. Tai daug čizmongerių irgi iš Europos labai pyksta, žinai, dėl tų sūrio rekučių pakuotų į plastiką, žinai, sudėtų ten penkis laisai kažkur, tai tą kvadratinę formą, žinai. Nu, ir jo, labai, labai apmaudu, žinai, kai žmonės galvoja, kad tai yra sūris. Mm. Tai ne, tai yra jo gaminys procesas, žinai, ten yra ir sviesto įdėta, ten jį daro turbūt iš galbūt sūrio likučių kažkokių pieniniai, nu, kur lieka, kur deformuojasi, kur kažkas tai, žinai, žievės defektai yra kažkokie, tai, mm-hmm. nupjauni vis tiek lieka, kažkas tai, kam išmesti, jeigu gali, žinai, kažką padaryti, taip atsiranda proces čiais ir reikalai, tai va, tai nesūriai, venkit tokių, iš tikrųjų labiau pasiragaus, arba šiaip kiekvienas, kuris kažkur gyvena, kad ir tu, vat Anglijoje, ne? Mm-hmm. Ar turi local cheese store, bet ne parduotuvės viduj, o tiesiog specializuotą sūrio parduotuvę, radės aplinkui. Na, aš jau metus, kai grįžęs į Lietuvą, bet kai gyvenau Anglijoje, tai... Jo. Dabar galvoju. Būdavo, iš tikrųjų, bet realiai mes per tik paskutinius gal kelis metus tą pradėjom karts nuo karto užvažiuoti dėl to, kad mašinos reikia. Nes va, dažnai... nes dabar sen jos ir yra va, būtent ūkininkai, tiesiog, tarkim, turi tas savo didžiulį ūkį ir šalia tiesiog pasistatė kaip šopą, va, būtent, kur ir pardavinėjo tą, tarkim, savo asmeninę produkciją. Mhm. Tai taip, tokių tikrai yra. Miestas irgi yra, ten kaip yra tie bučeriai, žinai, tokie labiau lauko. Jo, tikrai jų yra. Mes irgi tikrai karts nuo karto užėdavom pasimėgauti. Bet dažniausiai vis tiek būdavo dar tada labiau tas pragmatiškas tiesiog būdas, kažkai, mūsų reikia sūrio, nu, jį pasiėmė tą simple, bet kurį sūrį, žinai, daug nežiūrėjimus ir tiek, ir that's it. Bet tikrai kiekvieną kartą, tokia, žinai, užėdavo kas kelis mėnesius, tokia, žinai, paeksperimentuojam, tai, žinoma, ir naujai tokią šopą pasiėmė kokius penkis skirtingus sūrius, nedidėlėm porcijams, žinai, kur ten atrodo, ar išifizos unikaliai, ar aprašymas kažkoks, ar pavadinimas, ar nebežiūrėjau, kas tebe būtų, žodžiu, kokie kriterijai tą dieną yra. Taigi, tai mes būdavau pasiemo, tada namuose, jeigu visiog prasitestuoju su ar skirtingais produktais, ar skirtingais patiekalais, ir žiūri, kur kas galėtų tikti, ir taip ir atrandi po truputį, ir jo, man tas visą laiką patikdo. Aš dar čia, biškai apie Ameriką, norėjau papasakot, o tu girdės apie bacon sūrį. Tos sūris su bacon gabaliukais jame kažkaip. Ja. Tai aš atsimenu, pamačiau šopę, galvoju, va čia tai bus the best American thing ever. Ne, visiška tragedija vėlgi. Buvo vienas iš mano tos kelionės didžiausiai nusivylimas. Aš toks buvau, žinai, to excited, tiesiog galvoju, sūris ir bacon, Amerikoje bacon gerai, nes mes dar buvome iš pietinių valstijų, galvoju, o, čia jau paeis. Jau atsimčiau, dažnai, prasinešiu namo ir, o jėtau, tokio baisaus dalyko, net bendrai neatsimenu, kada suragavęs, tai buvo velnės. Kaip tai gali būti? Taip patyrė. Eksperimentuoti reikėtų atsargiai. Jo. Nepirks gabalais. Po nedaug, jo. Man irgi buvo labai smalsu, bet čia prieš kokius, nežinau, 6 gal metus Lietuvoje kažkaip irgi pradėjo rastis, žinai, tų naujų sūrių tuose pačiose prekybos centruose. Taip. Ir, nu, aš šiaip, žinai, ir tamsaus salos mėgėjas, ir šiaip skonių aš ieškau stipresnių, žinai, ir pamatau, žinai, yra čederis su Guinness'o alum. Awesome, wow. Skamba. Yeah. Jo, tai vat skamba. Skamba. bet paragavus, kas apmaudžiausia, kad tu ten nei čederį nejauti, nei Guinness'o alus, tu jauti kažkokį... parūgusio, žinai, jėlaus, ten kažkokią natą sūryje, kuriame skonio praktiškai to čederio nelabai. Taip. Tačia puiki vieta man pakalbėti apie sūrius su priedais ir su skoniais. Jo, labai būtų įdomu, irgi, tikrai. Yra ta kategorija va, sūrių tokių, kur labai smalsu visada, labai faina, kai tu randi, yra absoliučiai sprogdinančios smegenis sūrius su priedais. Mhm. Tai yra, pavyzdžiui, aišku, it depends nuo gamintojo,
Bet pavyzdžiui, yra ožkos pieno sūris, gaudos tipo sūris, jis įbrandintas 2-4 mėnesius, gal pusę metų, su ožragio sėklu. Ožragio sėklu, aha. Jo, tai ožkos pienas su ožragio sėklam yra tiesiog yra kosminis derinys. Ir tu kartą paragavęs, tu tikrai vieną kartą nusipirkęs, jeigu tau tinka tas ožragės, žinai, grūdelių skonis, tai aš praktiškai garantuoju, kad tu sėsi ant to sūrio kokiam pusėj metų, iki kol tu jo, neatsivalgysi ir tada suprasi jo, kad reikia gal ieškoti kažką įdomiau. Tai iš tų įdomiau yra, labai daug kažkos pieno sūdų su visokiam, nežinau, pradedant medetkom, šampinjonais, baigiant dilgėlėm, kanapėm ir, nežinau, tom pačiom virtom bulvėm. Yra tokių variantų. Virtos bulvės. Sūrija virtos bulvės. Čia yra ožkų, ožkų pieno linija iš Olandijos, jinai vadinasi Arina. Tiesiog su, ožkų pieno linija Arina pavadinimu ir jie ten varo, žinai, nu, kas šauna į galvą, su paprikom, su šampinjonais, su medetkom, su ten, čia nežinau, tai vat jie yra padarę su tom bulvėm. Geras. Ir dabar net neprisimenu, su dilgėlėm, nu, belekas. Ir labai smagu, kai tie tos sūrinės arba tie ūkininkai, kurie pradeda dėti priedus į sūrį, labai smagu yra ir labai sveikintina tai, kad jie ieško skonio derinių. Nes kita dalis, kurie deda priedus į sūrį, jie bando paslėpti kažkokius skoninius defektus. Supratau. Tai radus tokį, arba nu, radus tokį, arba kažkur tai nusipirkus, labai faina būtų, kad nu, kai tu supranti, kad tave mausto, kad tu neleistum, kad tai maustyti ir toliau. Tai yra, kad nepirktum tu ir nepirktum kiti. Žinai, tai gali, nu, jeigu turi ten fūdžių draugų, kurie irgi ragauja, kuriem patinka, tai kalbėdamas gali pasakyti, kad va, pirkau nuo absoliučiai, žinai, apmaudu, nes tai yra paslėptas kažkas, po kažko sūris, pavyzdžiui, neturi visiškai jokio skonio ir tu jauti tik tą priedą. Jo. Tai taip neturi būti, tai reikia pavengti. Sūris su priedu, jisai turi derėti tarpusavyje. Taip pat, žinai, kai tu ten valgai su žemintais vaisiais, sūri kažkokį, nu, turi susirišti į skonio kamoliuką viduje. Taip. Tai va, tai tos su priedais kategorijos, jo, yra jų visiškai awesome. Galima rasti įspūdingų, bet gali rasti tokių, kur slepia skonio nebuvimą ir defektų. A, ir tai yra lytas vienas su tokių quick testų, tai yra tiesiog būtent, ar tu vis dar jauti sūrio skonį? Nes jeigu jo, jo nejauti, tai yra skonį. Jo, ir ar jisai dera su tuo priedu, kuris yra įdėtas. Tai jo, galima, sakau, kaip vat, ožkų pienas ožkį gali visiškai nustepti ir kaip kad čederis su ginesu gali visiškai nusivilti. Nu, tai pat. Arba vat, sūrį su bacon, kur nei bacon, nei sūrį. Nei bacon, nei sūrį. Su Amerika, jo, yra tų momentų, jie turi labai bagų, bet jie dabar labai smarkiai stojasi ant kojų, pas juos dabar yra labai stipri ir auginti čizmongerių bendruomenė, kurie yra kurie praeidinėja netgi mokslus ir gauna tam tinkrą, yra ten Cheesemonger Association, kuri išduoda jiems tokius kaip diplomus, kaip žinių atestacijas ir pažymėjimus, ir jie labai smarkiai juda tą kryptim. Amerika, aišku, politiškai buvo ir yra galbūt labai nepatogu, kad jie negali importuotis nepasterizuoto pieno, ir šitas nepasterizuoto pieno praktiškai nėra dėl maisto kontrolės tos asociacijos, maisto kokybės, jinai ten labai pagadino reikalus tos maisto pieno reikaluose žalio. Jie, man atrodo, gali atvežti tik originalus Europos, tik kažkokį kiekį, va dabar tiksliai nežinau, bet žinau, kad yra bėda su tuo. Tai jie gaminasi patys alternatyvas, jie ima irgi receptus, nu, ten tą pačią gruyero, tą pačią parmigiano, jie, aišku, negali vadinti tuo vardu, taip. Jie kažkaip pervadina ir stengiasi, žinai, pasiekti, nu, bent jau tą patį. Aišku, pas jos nėra alpių, pas jos nėra alpių floros, pas jos karvės, žinai, nevalgys taip, kaip valgo Europoje ir nedaug tokio skonio pieno. Bet, nu, ta sėkmybė yra ir jie smarkiai link to juda. Aišku, yra Amerikoje vartotojų kiekis, sveikų protų sunkiai suvokiamas, jų yra ten žiauriai daug. Taip. Ir kol jie visi edukuosis iki to laiptelio, kad jie pradės vertinti, ką jie valgo, arba kad pradės suprasti, kad ką tu valgai, tai taip turėsi, nu tai užtruks. Bet jie juda tą kryptim, tai jo, tai yra tų juokingų susitikimų, va kaip tau su bacon, žinai. Jo. Kaip man su ta informacija, tai viskas gerai, bet šiaip sūrio kultūra
pasaulyje, daug skaitau, bandau skaudyti, jinai juda, jinai nestoja vietoje, jinai nėra pamiršta. Yra tokių bangų, aišku, ten būna pieno supirkimo krizių, visokių, žinai, iš valdžios, nemoka normalių pinigų, būna vartotojų irgi ten tokios bangos, kaip tiesiog atėna banga, kai žmonės pradeda sūrio suvalgyti mažiau. Dėl kažkokių tai priežasčių yra tų bangų, bet bendrai paėmus, žinai, ilgesnėje perspektyvoje, arba per penkmetį, arba per dešimtmetį, tai juda reikalai, viskas yra gerai. Super. O kaip bet Afrikos žemynas, tarkim, susūnės? Aš įsivaizduočiau, kad ten pietuose pačiuose turėtų būti kažkokia irgi tradicija egzistuojantį. Ar nelabai? Turbūt, kad taip, bet turbūt yra, bet tas sūris yra gerokai kitoks dėl tenai esančių karščių, nes klimatas vienareikšmiškai įtakoja. Taip. Pieną, žinai, tu vis tiek turi brandinti sūrį, sūrio brandimo temperatūra yra tarp 14 ir 18 laipsnių. Priklausomai nuo sūrio minkštumo arba sūrio tipo. Tai tą 14 laipsnių Afrikoje išsakyti turbūt yra pakankamai sunku. Bet aš kiek žinau, tai Afrika irgi, jinai, žinai, kai kalbi Afrika, tai vieni įsivaizduoja aborigenus, žinai, lakstančius po palmėm. Jo, kiti iš tikrųjų, kas ten yra. O kiti, jo, iš tikrųjų, kas ten yra, tai ten yra jo visaip. Tai šiaip ten labai auga pardavimai pieno arba pieno produktų. Jie labai nori ragauja sūrius. Aš kiek žinau, pavyzdžiui, jie labai nori valgo sviestą, nes sviestas yra, nu, toksai, žinai, įsidedi į šaldytuvą, jisai labai ilgai būna. Ir nuo jo mažai reikia, kad tu gautum tų kalorijų reikiamų. Taip. Labai jisai plinta į tas gilesnės Afrikos teritorijas ir žinau žmonių, kurie užsiima eksportų iš Europos į Afriką. A, geras. Tai jie visai gerai sukasi. Aš tikiu. Nes ten yra biškiškai, dar keistai nuvertinama, kokia iš tikrųjų ten milžiniška populiacija, iš tikrųjų, kad Afrikos šeimino bendrai, nesvarbu, dažnai ten, ekstrimai yra irgi demilisniški, nuo kurių tų šalių lyginti. Jeigu tu pasiėmė, tarkim, nežinau, ar Etiopija, tarkim, dalis jos, kur ten vis dar kariauja ir panašiai, ar Pietų Afrikos Respublika, kuris, sakyčiau, per paskutinius, kiek žinau, kelis dešimtmečius labai stipriai šovė į priekį ekonomiškai ir bendrai. Tarsi ta vidurinioji klasė tenais jau stipri yra, kuri būtent tą vartotojiškumą ir garantuoja ir reikia to. Ir kažkaip ir daug žmonių būtent, kiek minimaliai įdomiausi ta tema, kad pražiūri Afrikos žemyną kaip tą, kuris iš tikrųjų gali daug vartoti labai ir savo nenaudai visiškai taip atrodo. Taip yra ir jo, aš kiek esu girdėjęs, žinai, su pačiu sviestu į Afriką, tai atrodo, nu kam ten Afriko reikia tas sviestu, žinai, bet jie patys neturi tiek, turbūt ir karvių, neturi tokio kiekio, žinai, pieno, iš kurio galėtų pasidaryti sviestą. Jie nori į valgą ir tai reikia etiketę adaptuoti, kad tavo pardavimai visiškai blastintų, žinai, į viršų. Ir tu, nuo idėjos, žinai, kad pagal Afriką nuvežti sviestą parduoti, tu supranti, kad tu varai į Afriką tonomis ir traukinių vagonais tą sviestą. Perka. Tai jo, tas momentas yra ir jo, tai atranda, yra jo, sugauti šitą galą. Bet realiai apie afrikietišką sūrį aš nieko žinau. Okay, supratau. Žinau, kad jo yra, žinau, kad jo yra labai nedaug ir būtų įdomu jo kažkada dasikasti lokal vietoj, paragauti, nes tas, kas atkeliauja į Europą, taip. Nu, arba yra labai sunku atsivežti, arba tau jo atkeliauja nelabai kondicijai. Tai geriausia važiuoti ten ir čekintis ten. O kaip pat tada su Azija, nes vis tiek, aš kaip suprantu, istoriškai jau, pagal žmonės civilizaciją, tai ir gimė realiai Azijai sūris. Mesopotamijos laikais, tarp Tigro ir Eufrato, bent kaip suprantu, tame kontingente. Tai šiaip pat, iš Azijos pusės, egzistuoja irgi augantis kažkoks kultūra ar nelabai? Auga, pas jos pieno suvartojimo kiekį, turbūt vienam žmogui per kažkokį tai laiko tarpą, ar ne, yra mažesnė negu Europoje. Ir irgi čia dar, jo, nežinau iki galo kodėl, bet yra tų sūrių ir Azijoje. Žinau, jo, iš tų senų laikų, netgi Azijoje yra tų kupranugario pieno sūris. Ten jie daro tokius ilgai brandintus, labai kietus lasdas, kurie realiai lasda yra kaip lasda, žinai, gale skilė, siriša virvė. Nu, tai gali kažkur pasikabinti, gali ten jodamas su arkliu, kažkur toli įsikišti kuprinę kaip kardą, žinai, ir kai tau trūksta maisto, yra puikus, jo, ne atsikandė, o tiesiog grauži, jisai toks kietas, kad tu tiesiog grauži, bandai įveikti, kad gausi tikrų,
Nu, ir jisai tau galioja, žinai, metus laiko, tai tu gali ten iš jo, nežinau, žmonos ieškoti į kitą, kitą pusę kalnų, pasiėmė tas sūrio lasdą, žinai, ir varai savo. Tai yra tokių, yra tokių, jo, ir yra, vyksta, bet kažkaip čia to Europoje pas mus, žinai, tiek dar reikia susižinoti visko. Nu, man, žiūrint, kad jo, aš tos, tą visą klasiką viskas sakė, viską žinau. Taip. Bet toj pačioj Šveicarijoj, va irgi dažnai nuvažiuoju, labai patinka, nu kaip, ką mes žinome šveicariškai, žinai, yra gruyeras, yra šitas apenceleris, yra pimentalis, tikrai atėjo tokie legendiniai, bet realiai tenai nuvažiuoju ir tu supranti, kad kiekvieno kalno papėdėje ganosi karvės. Jeigu ganosi karvės, reiškia, pienas yra, nu, ten, sviestas, pienas, grietinė, žinai, kažkas ir sūris. Tai realiai kiekvieno kalno papėdėj tu gali rasti po sūrinukę kažkokią, kuri padaro kažkiek kito sūrio. Tai, nu, va, kad pažint šveicariškus sūrius, tu negali atsiversti interneto, atsidaryti kažkokią ten šveicariškų puslapio, kad sužinotum ir susipažintum, nes jų yra, nu, ten, wow, ant tiek. Taip. Tu kiekvieną kartą važiuoji, žinai, kažką randi, ten bandai atsiminti, užsiseivinti, žinai, ir randi ten Celler Hocker yra toks sūris, kuris yra visiškai awesome ir skonio. Aš jį ragavau Ciurike, žinau, kad jį aplink Ciurike kažkur gamina, jo pavadinimas reiškia tupėtojas Rusy, nu, Celler Hocker, jo sėdi Rusiuose ilgai, ir jis man pasirodė irgi žiauriai vertas dėmesio. Ir kai pradedi domėtis, tu supranti, kad jo, yra toksai receptas, yra kažkaip ypatingai ten brandina, ir žinai, va toks, o, plus vienas jau į tą mano favoritų sąrašėlį. Tai neįsivaizduoju, kada daisiu iki Azijos. Jo, jo, per pak. Bet gal išpuls kokia kelionė, žinai, gal atsidursiu, aš neįsivaizduoju, kur ten Azija, ir tikrai, aš kur bebūdamas, tu bandai susirinkti tą lokaliai info, jo. Tai vis tiek kažką rasiu. Tai šaudytis internetuose esu pasidomėjęs, žinai, ar Japonai, pavyzdžiui, daro sūrį, tai daro. Nu, daro, tai viskas gerai, žinai, ar ten Koreja, Kinija daro, visi kažkiek tai turi, tik, nu, ir ta informacija, žinai, anglų kalba galbūt retai suformuluojama, nes tai yra toks, ne tas dalykas, kur čia jau kažkas pagamino, žinai, Azijai sūrį ir jau rašo anglų kalba į internetą kelią, kad čia va, čia toks ir toks. Tai jo, tai užtrunka, iki mūsų turbūt sunkiai daina ir ypač jo vartotojams, nu mes sičizė dirbdami galvojom, žinai, ką atsivežti, kokią čia egzotiką iš kur. Taip. Tu ieškai, tu randi, tu pabandai kažką atsivežti, tu pamatai realiai, kad kol kas tai yra įdomu tau ir tavo ratui. Supratau. O daugiau nelabai, tai va. Tai geriau likti jo prie to, kas local, arba tas, kas tikra ir iš Europos, žinai, ir va, bandytis apsižiūrėti čia, kur tu esi, kai jau pasieksi tą lygį, kur keurai viską, žinai, o tada jau galėsi plėsti tas vidus. No, tai apie Aziją, jo, tai apie Aziją, va, yra tas momentas, jie yra, bet iki jų mes dar nelabai keliaujam. Bet ar klausimas irgi, net jeigu nukeliautumėt ir parvežtumėt kažką į Lietuvą, kaip aš skaičinai, ar žmonėms tas įdomu būtų, apar, žinai, va, tavęs ir tavo komandos? Manau, žinai, paleidus info, viskas priklauso nuo info sklaidos. Tikrai jis yra su žmonių, kuriam įdomu, nes yra žmonių, kuriam įdomu. Tik tai reikia jam kažkaip iš kažkokio taško, žinai, tą info paduoti. Tai jo, aš net neabejoju, kad, pavyzdžiui, atsivežęs, kad nežinau, yra toj pačioj Gruzijoje, žinai, yra brandina sūrį kažkas po žeme, kurį užkasa, reiškia, padaro visą sūrį, tada deda į kažkokį indą, tada užkasa po žeme, tada užkuria ant viršaus laužą, kažkiek laiko pakurena tą laužą ir palieka tą sūrį kažkuriam ten laikui po tą žemę brandintis ir būti. Tai vien jau šitą info sudėliojus gražiai, žinai, ir nu, atsivežus ten kažkiek tai to sūrio, aš net nerejoju, kad jisai pasiduotų tik tai taip. Tai reikia pasakyti, kur ir kada ir koks jisai bus tiksliai. Ir viskas. Tai reikia tos dalykus dėlioti, jo, tokių kažkaip šiuo metu nei Vilniuje, nei Kaune, nežinau, kas va tokią surorizuoti klausimtų, tai galbūt ir yra, tad, žinai, nešytė tokie, kur gali kažką tai suleisti. Yra, aišku, tų parduotuvų, jie užsiemo, tai tie, nu vis tiek, parduotuvai yra orientuota į verslą, jinai ne iš fanatizmo dirba, tai jo, jam pirmą reikia parduoti, o paskui užsiminėti tom egzotikom. Tai va, jo. Čia skamba, kaip sinai, jo, kaip sakyk, aš nekau pats dabar ant savęs, ieškai kur ką, galimai,
Tai va, tai va, tai galima. Jo, why not. Ir gal nežinai pakeliauti to pačiu, nors aš dabar gal sugauti truputėlį sunkiau, bet kaip tai gal, atsiranda dažnai labai didelį motyvaciją ištrūkti pro tas sienas ir pasieškoti, kur ten kaip ką galima unikalaus atrasti, paragauti, žinai, ir pasidaryti. Jo, yra tai egzotikų, aš irgi turiu, vat, nu, ten man visiškai osantas buvo, kupra nugarė pienas, tas sūdalas, da, žinai, kur kelioniai gali ten tampyti, siekiek nori. Tada yra visiškai osamas skamba Norvegijoje, berods yra sūris iš briedės pieno, gaminamas, kur, nu, ta prasme, irgi mind blowing thing, kur man tai pažiūrėjau reikia. Aš nežinau kaip jum, bet man reikia. Tai jo, šita, ir kai tu žinai, nu ten žinai, kad kaprangarits, okei, ten visiškai egzotika, mes jo čia kai kurie net nematė. Taip. Tada aš, pavyzdžiui, žinau, kad pamelžti briedę, briedis yra, nu, visiškai miško gyvūnas, ir reikia absoliučios tylos, tai ką darant, nes mažiausia, žinai, triukšnelis, ją pabaido ir jis paskui nebesiduoda, nes žema, nu, yra tokių visokių. Tai gal kažkada jau susikauksiu, susirinksiu, atsivešiu ir susprogdinsiu čia, žinai, tuos... Jo, ar būtų fantastika. Aš tai galvoju dabar, žinai, kaip apibūdinti tą briedės milžimą, aš galvoju, reikia, jeigu tas sūris, žinai, bus atvežtas į Lietuvą, aš pavadinčiau Nince sūrį, nes ta prasme turi būti Nince, žinai, kad tai mes. Aš sakau, ne. Taip, išėjau. Tai yra, ir jo, ir iš skonio, aišku, įdomu, bet ne vien, ne tik iš skonio, bet va, tos legendos, žinai, tas prieskonis. Taip, taip. Tai prideda pusę žavėsio tau duoda, dėl ko tu nori paragauti. Sutikau. Ir aš šiaip pat... Aišku, jūs nevėt, nu, kas karvės, oškos, avys, tu buvo tie trys pagrindiniai gyvūnai, iš kurių sūrį gaminės, ne? O tai jau, tačiau, apart šitų trijų, jeigu randi iš ketvirtojo gyvūno, tai jau skaitas egzotika, ar tarsi yra dar, tu, kaip sakyt, mažesnė procentai iš negyvūnų, kurie, nu, tai irgi naudoja, jų pienas tai, naudojamas šioje vietoje, apart šitų trijų. Žinai, mum egzotika, bet ten, kas kur gyvena kažkur, kur meldžia, pavyzdžiui, nežinau, tos pačius kupranugarius. Tai jam viskas ten atrodo, okei, bet šiaip jo, pieniniai gyvūnai yra pieniniai gyvūnai, jie duoda daug pieno, ar ne, ir iš jų patogų daryti. Visi kiti gyvūnai, iš kurių pieno tu gali daryti, jie neduoda tiek daug pieno, tai tau labai žiauriai pabrangsta tas visas procesas. Žinai, kas yra pamelžti karvę per ten 20 minučių 12 litrų pieno, o kas kita yra pamelžti avį, žinai, litrą pieno iš jos išmelti ten per kažkiek laiko. Ir tada mažin tas pienas, nes pieniniai gyvūnai, nu, yra trys. Kupranugariai visi kiti, jo, jie nėra ant to pieno tiek, nu, ir yra kyla kaštai, jo, tai nebent tu augini kaimene, kupranugariai, su kuriais tu keliauji, to pieno, žinai, yra iš kupranugarių patermų. Ir jo, tu turi jį kažkur padėti, tai tu randi tą būdą, bet šiaip turbūt nei apsimoka, nei faina. Ir taip, jo, tai yra egzotika. Tai yra egzotika. Yra kupranugarių, yra asilių, yra tų pienų. Tai čia jeigu pahardparinbiškai, tai galiu papasakoti, kad ir New York'e vienų menininkų buvo padarytas sūris iš moters pieno. Interesting. Ir tai yra real deal. Tai vis pašneka, čia buvo gal prieš 10, gal prieš 15 metų. Kažkurie bohemos, reiškia, hebra susūrininkų kažkokiu padarė alebairį, tai per kažkokiu tai meno renginį ar pristatymą, jie vaišino, reiškia. Visiems nežinant? Man atrodo, kad žinant, ir kas norėjo, tas ragavo, jo, kas norėjo, tas ragavo, nes būtų biškis žiaurų. Jo, tai va, bet jo, vienai par kitaip, jeigu tu ėmėsi to pieną, žinai, kad ir kokį tu jį be paimtum, kokį tu gali gauti, tu gali iš jo padaryti sūrį. Tik tai reikia jo rasti būdų kaip. Jo, ir tą kiekį gauti, kad vis dėlto užtektų. Jo, ir tą kiekį gauti, kad užtektų. Jo, nes šiaip, bet vidutiniškai, jeigu smalsumą patenkint, tai išėgiai yra 1 per 10. Tai yra iš 10 litrų pieno pasidaro apie kilogramą sūrį. Nu, ten plus minus, kad jis įvaizduotų. A, tai okei. Čia daug aiškiau tada šitą vietą būtinu, kodėl tie gyvūnai ar jų pieno produktai yra pagrindiniai. Okei. O aš, jeigu dar kalbant apie egzotiką, tai aš kiek žinot, čia dabar man patiksinsi, yra ten kažkoks sūris, kuris yra su kirminais. Ir būtent ten jis daro, kad aš kaip gerai suprantu, tai aš ne būtent tie kirminai kaip ir valgo ir perdirba tą sūrį ir būtent tas jau perdirbtas to sūrio gabas, bet tą ir sukuriau autentišką tą tikrą tos skonį. Gal gali, turbūt daugiau žinai apie šitą negu aš. Jo, Casu Marzu, jisai vadinasi Casu Marzu, jisai yra Italija. Casu Marzu.
yra Italijoje vieninteliai vietoje įsidaromas, tik taip, tai yra tradicinis sūris, jis niekur nekeliauja po Europą, nes niekas neleistų. Tai va, ir jis yra valgomas tik vat tuo metu, kai tos lervos būna gyvos, tai sūris brandinamas yra tyčia taip, tai aiškis, ten yra musės, padeda tas lervytės, leidžiama musėm, žinai, brandinimo metu įskristi, ten ventiliuojamas tos, nu, kaip senovinės sūrinės, kuriuose nu, nėra langų, nes yra karšta, žinai, tos musės skraido, jos padeda tų lervų. Tos lervos realiai išsirita tam sūryje ir pirmas dalykas, ką jas atsikanda, yra tas pats sūris, ar ne? Taip, taip, taip. Valgo to sūrio kiek reikia, jį prafermentuoja savo mažyčiose pilvelėse, tą baltymą ir jį išleidžia iš po savęs jau sufermentuotą. Taip. Tos skrandžio, žinai. Tai tas ir padaro tą sūrą tekstūrą viduje skystę, super kvapnę, super ryškę ir skorio. Tai tas ir žavė, ragaujant tą sūrį, aišku, tai yra ant tiek stipru, nes veikia visa gamta ir visos bakterijos ir gerosios ir blogos, žinai, kadangi viskas veikia, tai yra ant tiek stiprių, kad reikia įsigerti į kažkokį stipresnį skonio vynų, kas vietoje irgi Italijoje yra tradicija, ir aišku, pietų Italija, kur yra šimta. Ir jo, nu, tai yra džiauriai stiprių, tik tai vat, visiems, kas bijo, žinai, kas ten sako, o, wow, fū, žinai, kaip čia taip įmanoma. Tai apie tas bakterijas ir apie bakterijų pasaulį, visada norisi priminti, žinai, kad bakterijų kultūros, kurios veikia piene, kurios kažką tai daro, tai ką jos veikia? Pirmiausia, tai jos kovoja vienos su kitom. Jis yra, nu, kultūra, tai yra kažkoks kiekis, ne? Ir yra gerasis, yra blogosis, ir kažkurios kažkurias nukariauja. Ir kažkurių lieka labai nedaug. Tada jas niekas nebekreipia dėmesio, žinai, visiems kitom veiklom. Nu, jos ten vyksta jų gyvenimėlis. Tai, jo, tuose ir su pirminėm, žinai, sūrėse, ir būdytuose sūrėse, nu, viskas yra mikrobiologija. Ir visas tos bakterijos, jos generuoja skonį, jos generuoja kvapą, bet ten, nu, negali būti nieko labai blogo, kad nusinuolikom, arba kad tau netiktų, kad tave ištiktų anafilaksinis šokas, nežinau, koks variantas. Tai viskas ten yra gerai, viską galima ragauti, it depends tik tai nuo to, ar tau sueis, nuo to, kaip tu tam pasiruošęs, arba nuo to, kiek tu per gyvenimą savo skonio receptoriams esi davęs. Jo, jo, jo. Tai jeigu esi davęs daug, žinai, tai tau bus faina, nes tu patirsi kažką iš to, ko tu ieškai. Jeigu nesi davęs daug ir šokį į tokią avantiūrą, tai aišku, tu turbūt ten spjaudysis ir sakysi neįmanoma. Jo, jo, visiškai. Jo, yeah. Tai, jo, ir tu yra, tai vienas iš tų, jo, irgi mano pasiliktas yra tas kazo marzo, bet jį reikia gauti vietoje, tada, kai minėjau, Gruzijoje yra tas, po žemė, žinai, buškas tas pradintas kūrimas, yra Vokietijoje su vorų lervytėm sūris, tada yra prancūziškas mimoletė, kurį dažnas galim nusipirkti vietiniam cheese shop'e, yra oranžinis apvalus, panašus į menulį. Toks sūris, tai jis irgi yra brandinamas sūrio erkučių pagalba. Tos erkutės tyčia užleidžiamos ant sūrio, jos graužia sūrio žievę. Tos išgraužos atrodo kaip maži mėnulio krateriai. Ir nuo jų seilių, nuo tų erkučių seilių, tos išgraužų dulkės taip sulimpa už jų, tai jau jos graužia, kad tos vietos nebegali pragraužti kitas. Tai jos tiesiog, žinai, visą sūrį praeina ir jį užrakina po to sluoksnio savo tų dulkių nuograužių ir seilių, kad nu, jį užrakina nuo pačių savęs. Ir tiesiog jos jau tada ten būna, bando graužtis, bet tiek nedograužia, tie krateriukai yra, bet tas va būtent išgraužimas užrakina tą sūrį taip, kad jis viduje bręsta taip gerai, kaip niekas kitas, jo nebeįtakoja jokie pokyčiai nei šitų bakterijų, nei ten, nežinau, temperatūriniai, nu, žymiai sunkiau reaguoja į temperatūrinius pokyčius. Drėgmės irgi, va, tiek jie gavo, užrakino jį, tiek vidu drėgmės ir yra, jisai nei įeina, nei išeina. Tai to, va, tie surijo, tos visos bakterijos ir tie visi ekstremumai, kurie mums atrodo, žinai, ten, va, kažkokie tai žiaurus, ant kūjų vabalai, ten kažką, jie duoda tam suriui, nu, ypatingumo. Taip, nes tai vyksta kažkoks ypatingas procesas, kuris nevyksta kitur ir tai lemia tau kažkokį unikalų skonį. Bet man atrodo, kad, žinai, kaip prieš tai kalbėjai, kad, žinai, pas ūkininkas, va, palėtės šunį, žinai, gali, va, netyčia atvesti bakterijų, kurios, nu, pagadino, nepadeda. Bet aš čia duodu prielaidą, kad, žinai,
šitis turi gimė būtent kaip klaidos, bet jos tapo taip. Fantastiškai geros. Ta prasme, taip. Nes nieks nenori, štai prapjovus turi matyti, oh fuck, čia, žinai, pilna kirmelių. Paragaunam? Jo. Tai iš tikrųjų yra būtent taip. Man atrodo, yra būtent pats sūris turbūt irgi taip ir atsirado. Nes jeigu ten gilintis į sūrio istoriją, tai tos visas legendas, tai kažkur puodė, net ne puodė, pagal istoriją ir pagal ten visus archeologinius įrėmėjimus, kame laikydavo pieną. Pieną laikydavo dažniausiai vadiniuose maišuose. Okay. Būdavo siuvami kaip tara, žinai, tu išpili viską, jisai suplonėja, tu jį gali susilankstyti patogiai, ar ne, nu, kai keliauji kažkur. Taip. O kai prisipili pieno, nu, jisai įgyja kažkokią ten skrandžio, pavyzdžiui, formą, ne, iš skrandžio, jeigu įma maišą, didelį karvę skrandį, jisai, nu, realiai kaip tašė, kaip maišas. Taip. Tai va, už iš apačią, žinai, žiūrėt, prisipili pieno ir va, toj skrandžio odoj, arba šiaip odoj yra fermentai. Skrandžio odoje yra to virškinimo fermentai. Tai lygiai taip pat, turbūt pamatė, kad ilgiau palaikius arba ten prie šiltesnės temperatūros iš tos odos skrandžio, žinai, likutis fermentų, jis išsiskyrė, susimaišęs pienu ir va, tą pieną kažkiek sufermentavo. Ir jo, jeigu nebūtų buvęs smalsus, tai būtų metę lauką. Turbūt buvo labai smalsus, žinai, o, paragaujam. Ir paragavę turbūt suprato, kad čia gal kas nors, nu, turbūt tai greičiausiai buvo kažkas panašaus į mozzarella. Žinai, toks supratytas, nu, mozzarella yra ta pasta filata, kurią ištampo. Tai aš įsivaizduoju, ten jojant ant arklio su pieno maišu, nu, nugaros, kuris pastovai plakasi ten, žinai, ir šyla nuo arklio šona, galėtų būti tas pats. Tai va, tas pat pirmas sūris irgi turbūt atsirado per klaidą. Ir jo, tos klaidos atvedė į kažkokią tai formą, kur turim šiandien. Kur dabar jau ir turim, taip, teisingai. Jo, dabar jau turim. Išskyrus tą American cheese. Amerika, jo, ta tiesiog klaida. Kol kas, bet. Nors aš žinau, tai ir iš alaus pusės Amerika bando kelti savo reputacijos. Tur, nes labai dabar irgi daug yra tų mikro alaus daryklėlių ir jos, nu, atrodo irgi ten labai stengiasi, nes... Man atrodo, kaip ir tu skaižinėjai, kaip ir Lietuvoje, tarkim, žmonės, nu, iškeliavo kažkur pamato pasaulio, grįžta gal ir smatavenės, vat kas yra tas geresnės kokybės dalykas negu ne. Ir man atrodo, kaip ir amerikiečiai labiau pradėjo Europą keliauti ir suprato, kad ai, va, kas yra geras salus, ir kai grįžti, tai gal suprato, dėl ko visi europiečiai, nu, važiavo į Europą, sako, what the fuck, tu, kad čia vandenį geria, apie ką mes šnekam. Tai, man atrodo, tarpo truputį dar. Nors ten, jų kryptis, kiek aš man irgi, kiek ragavau, labai skirtinga iš skonio pusės lyginant su Britu, tarkim, alaus irgi, nu, tas, IPA, visas tas irgi mikro brewery, tas kryptis, kur eina. Tai labai labai skiriasi, nes amerikaiškas vis dar toks atrodo, jis ieško tokio keisto viduriuko tarp, sakyčiau, alaus, sidro truputėlį, nu, tokio lengvo gėrimo, gal taip. O Britai, tarkim, ten, kai man tekė kelis alaus festivalis nuvažiuoti, pasimėgau tiesiog, ką jie gamina, tarkim, mažos daryklėlės, tai jie tiesiog full on važiuo. Ką mes galim unikalaus, įdomaus, stipraus, būtent išlaužti iš tų, tarkim, iš miežių, ar iš apinių, iš skirtingų, ar tai bus ten juodas kaip smala, ar tai bus skonis, kur ten dar kažkas, bet jie va, būtent į tą labai koncentruojasi, žinai, į tą specifinę skonio paletę atrodo ir būtent ieško, ką mes šio galime išauginti tokio, žinai, va, brandaus. Amerikiečiai dėl to nelabai, tai šiaip atsargiau, atrodo, bent kiek man tekė. Atsargiau, bet taip, kiek man tekė irgi, ir, bet matyt jo vartotojas, žinai, ir diktuoja, ką jam paduoti. Taip. Tai dėl to taip ir yra. Ir, bet kažkaip jo, jie visai juda gerą kryptim. Ir šiaip irgi pas mus, nu, su to pačiu alum, jeigu imti pavyzdį, su sūriais gal ne tiek gali pajausti, nes nėra tiek daug, bet su to pačiu alum mes irgi žengiam, žinai, nu, jo yra labai daug to mikrobriuveris, žinai. Taip. Jie visi bando kažkom išsiskirti, bet realiai paėmus yra labai daug tokio teiko, kur tu paragauji ir tu supranti, kad, nu, kebra, kam, žinai. Jo. No. Tai va, tai jo, mes judam, filtruojasi tie dalykai, tie skoniai skiriasi, bet tai, nu, vardant to, turbūt, kad kažkada turėtumėm kažkokių tai gerų produktų, atsifiltruos tie negeriami, atsifiltruos tie neskanus. Tai taip pat turbūt yra ir susūrės, kaip, nu, pavyzdžiui, paklausė žmonės, žinau, kom skiriasi šveicariškas, pavyzdžiui, nuo itališko, arba itališkas nuo olandiško, žinai. Taip. O vat kodėl vieni čia labiau prancūzišką mėgsta, o kiti itališką. Tai irgi, nu, kai įmant Ameriką ir Europą yra tas toksai kritinis ir didžiulis skirtumas, tai tas skirtumas įmant
mažiau, po mažiau, nu, tarkim, Italija ir Prancūzija, jisai irgi yra. Yra vartotojai, kurie diktuoja tą skonio reikalą ir yra tradicijos. Arba yra mokykla, ant kurios užaugo tie, kurie dabar gamina. Taip, taip, taip. Tai, pavyzdžiui, prancūzai ir italai ir tie labai vertina tradicijas, ar ne, jie paiso tų receptų senų, bet charakterį paimk italų ir paimk prancūzų. Tiesiog kaip tautos charakterį. Taip, taip, taip. Yra žymus skirtumas, ar ne? Tiesa. Tas atsispindi ir gastronomijoje, ir dalykose, kurie daro su maistu, ir receptuose tuose pačiuose. Pasitavus yra labiau toksai, žinai, ne tiek precizikos, jie drąsiau žiūri, stambiau daro, tas skonis, nu ten gorgonzola, yra itališkas tas mėnų pelėse, gorgonzola yra dolčia ir yra pikantė. Nu tai paimta gorgonzola pikantė ir pado prancūzų, susikys, puau, o kada? Ne, sakys, kam taip stipriai, žinai, taip, čia per daug, čia nereikia. O italas, žinai, ten įsitrupinęs, ten jis yra užsitepęs tos gargonzolos taškelį ant kažkokio užkantų, pasakys, o čia yra nata. Tai ko reikėjo, nu, tai būtent jo. Jo, tai reikia turėti omeny tos kultūrų charakterių skirtumus, žinai, ir tada suprasti tos dalykus pasidaro aiškiau, kaip irgi būna labai dažnai, žinai, ant olandų, piškai paniurna ten sūrių valgyti, kad ai, olandiški sūriai, nu tai, nu, ką tu žinai iš olandiškų sūrių? O tu, kokį žinai olandišką sūrį? Norėčiau sakyti Gouda, bet nežinau, ar olandų jis? Olandų, Gouda yra olandų miestas, jo, iš ten kilo, jo. Ten didžiausi sūrio reikalai vyko sūrio istorija Olandijai, o daugiau? Pagalvoju. Edamas, tai žinau, ne sūris, sūrio produktas. Ne, iš tikrųjų. Edamas yra sūris. Jo, sūris, jisai konkuruoja su prancūzišku mimolete, jie abu yra apalios formos. Istoriškai ten jo, yra tokių žaidimų įdomių. Tai Gauda, Edamas ir yra Mazdamas dar. Mazdamas olandiškas yra šveicariško ementalio kopija. Kaip ir tas pats sūris. Tik tai ementalis yra iš nepasterizuoto pieno, mazdamas iš pasterizuoto. Tai va, ką norėjau paminėti, kad kol Šveicarija, Prancūzija arba Italija labai laikosi, žinai, tų tradicijų ir ten labai čia mūsų, čia viskas ok, tai olandai labai smarkiai nesiparina. Jie tiesiog, žinai, mes judam į priekį, mes darom olandai pirmi, ta gauda jų sūrių pasaulyje ir buvo tas turbūt greičiausiai ir lengviausiai padaromas sūris skirtas po platesniam vartotojų ratui. Tai jo, požiūrio labai, labai daug lemia požiūrio reikalas. Tai olandai, pavyzdžiui, šiuo metu, kol prancūzai, italai, žinai, ten laiko savo tas tradicijas ir viską, tai olandai, pavyzdžiui, savo gaudoms, kurios daro, jie daro viską taip pat, receptai yra tie patys, tik tai jie naudoja kompiuterius paskaičiuoti tam tikrus dalykus. Pavyzdžiui, pieninė jo, nu, ten tau reikia užfiksuoti spalvą, žinai. Tai italai, prancūzai galbūt ten jo po lašelį žiūri ant litro pieno, kaip kinta ir kaip ką. Olandas nesiparina, jis jungia kompiuterį, jis jungia ten spalvos analizatorių, spektro, ten kažką išskaido, pasidaro ten spalvų paletę, kad vat, šito dažiklio ten, tarkim, beta karoteno, žinai, tokios ir tokios koncentracijos reikės vat, rinkai tokiai. Šitos spalvos, bet tame nėra nieko blogo, ne? Tai teisingai, taip. Tai tik tai tiek, kad yra tas procesas ant tiek dabartinis, kad jisai skamba, žinai, kad o, jie ten kompiuteriais ten kažką tai jau būrė. jie nieko nebūrė, jie daro tą patį, tik tai daro kompiuteriais. Efektyviau. Su pipetėm ir mėgintuvėliuose, žinai, turi šimtą mėgintuvėlių ir ten bandai įžiūrėti iš akies tą spalvą, jie tą patį pasidaro kompiuteriais. Tai va, vėlgi, tas požiūrio reikalas, ar ne, kaip tu tai darai ir tie skirtumai yra, tai olandiškai irgi tų sūrių yra įspūdingų, aišku, lemia turizmas labai daug. Ten, pavyzdžiui, Old Amsterdam, visi žino Old Amsterdam, jis yra gauda, jis yra ilgai brandintas gaudos tipo sūris, gauda ten skirstama pagal brandinimus į ten belėgen, jong belėgen, ekstra belėgen, ten prale yra, ten tokia istorija visa, bet vienai per kitaip jo, jisai buvo įspūdingai geras sūris, ilgai brandintas prieš kokių 20 metų. Nu ir turistai pradėjo jį pirkti labai smarkiai, tada radosi vis daugiau tų Old Amsterdam parduotuvyčių, tada pamatė, kad nu, jo išperka, kiek tu be pagaminsi, žinai, tiek išperka, tada pradėjo
pagal tam tą Old Amsterdam receptą, nu, plėstis tą Old Amsterdam gamybą ne tik aplink ten kažkur, tai žinai, bet vis daugiau, net vieną reikėjo daugiau. Nu, ir dabar pasidarė toksai tiesiog brandas, tiesiog, kuris daro sūrį, jo kokybė per tos 20 metų pasikeitė turbūt 20 kartų, nes reikia padaryti vis daugiau ir jo liko labiau brandas negu tik kokybė. Tai nėra blogai, bet jeigu turistas, žinai, nereikalauja jis į tos skonio, jis yra gauja tai, kas yra, jam atsivežti ir okei, tai tiek ir te laiko. Bet jeigu reikalautų, reikėtų prašyti, žinai, daugiau čia skonio, mums reikia rimčiau, čia jau Amsterdam, žinai, čia turėtų pats ryškiausias skonio gauda iš visų. Tai tada jis būtų geresnis. Diktuoja reikalus ir tie, kurie valgo. Tai valgo prancūzai vienaip, italai kitaip, olandai trečiaip, o Amerika valgo, kaip valgo Amerika. O kaip lietuviai valgo? Koks lietuvių charakteris, tarsi, va šito vietoje? Lietuviai valgo konservatyviai. Konservatyviai. Jeigu paimti, didelę dalį, ne, ir įsivertinti, kiek ko lietuviai valgo, tai mažai kas eksperimentuoja. Dabar gal Facebook'e randasi, žinai, tokių gastronominių visokių grupsų, kuriuose ten vienaip ar kitaip kažkaip tai kažkas pabando parodyti, ką sužinojo kažkur kitur. Taip. Bet šiaip lietuviai konservatyvus, tu realiai, jeigu tu gamini, ne, ir jeigu tu gamini kažką įdomesnio, tai turbūt, kad tu prisiverstum pagaminti statistiškai, labai sunku tai pasakyti, žinai, konkrečiai, bet turbūt statistiškai lietuvis po kokio 5. arba 7. karto pamatęs tą patį ir ryšys padaryti taip, nu, ko nemanė anksčiau. Ten, pavyzdžiui, nežinau, gerai pasiruošti ir išsivirti, nu, 8. Ne, nu, tu matai, kad žmonės valgo, o faina, bet tu žinai, kad, ai, jeigu biškai ten suklysi, jis bus guminis. Taip, nu, ir tu nesiryšti. Tai va, lietuviai turbūt yra jo tie konservatyvus, kuriam reikia ilgesnio laiko viskam, kad tai įvyktų. Jo, okay. Su sūriais lygiai taip pat, kiek pateko dirbti su pardavimais, jeigu atsiranda kažkas naujo, kažkas netikėto, tu turi pradžią duoti paragauti. Papasakot, neužtenka, kad pirkėjas susiviliotų. Turi duoti paragauti. Paragavęs to kažkokio keistesnio arba netikėto skonio, jisai neakceptina, jo nepriima, kad, o, duokšinai, davai aš namuose, pasiragausiu ten ir taip, ir prie vyno, pažiūrėsiu, kur jis įtinka. Taip. Ne, taip nėra. Tu turi bent kokius 3 kartus jam tai pakartoti, kad žiūrėk, labai va čia ir aš ragavau, žinai, su juoduoju šokoladu, pavyzdžiui, jeigu paragausi, visiškai bus kas kita, arba ten tarkim su kokiu saldžiu porteriu, tam su alum, žinai, nu, pajusi visai. Tai va, kai 3 kartus pamini, tai va tada jisai gal jo. O kitose pasaulio vietose tiesiog tokie dalykai yra išgraibstami, nes, nu, tipo, duok kažką naujo. Tai mes, jo, turbūt esam pakankamai konservatyvus, bet čia nieko norėt, kadangi nu, istoriškai taip jau yra iš tos po Sovietų sąjungos, žinai, dar taip. Yra mentaliteto reikalai, yra kultūros reikalai, tai jo, kol kas taip yra, kaip yra, bet judom į priekį, kaip jis stovim. Bet tai čia šitas konservatyvumas jaučiasi tik tais iš vartotojų ar iš ir sūrio gamintojų? Taip sakant, nu, žinai, yra, gal, nu, iš to pasistapžinė, kad net ir sūrio gamintai yra linkę mažiau eksperimentuoti, tarkim, yra mažiau, žinai, tokių, nu, didesnių šuolių daryti. Ne, tie, kurie pasiryžta sūrį gaminti, ne, jie vis tiek nėra to lietuviško sūrio recepto, nebent tai būtų varškės sūris, nu, ką daro visas kaimas, ne, taip. Antra močiutė, bet imkim tai, kad tai nėra sūris, tai yra brandinta varškė. Jeigu jie imasi, daryti sūrį, tai tu pakankamai gyvenime, žinai, turi norėti žiūrėti kažką naujo ir ieškoti tų receptų. Tai jie, vien jau tai, kad jie pradeda gaminti sūrį, jie nėra konservatyvus, jie yra inovatyvus, žinai, nes jiems reikia pradėti, reikia susižinoti, reikia susipirkti įrangą, žinai, tu žengi į visiškai nebandytą dalyką ir tu pradedi to užsiimti. Tai, ja. Ar tau išeina, žinai, gerai ar negerai, priklauso nuo recepto pasirinkimo ir jo, tu tą kelią keliauji jau nebe konservatyviai. Tu kiekvieną dieną skaitai, tu kiekvieną dieną susiduri su iššūkiais, žinai, ir tu jos bandai ten sukontroliuoti. Įžengus realiai į tą sūrininkystės reikalą, nu ten yra, wow, ten aš esu pabaigęs sūrininko mokymus, asociacija Vivasovi organizuoja, su pačiu Valdu Kavaliausku, jis yra kaip lektorius, yra ten 4-5 paskaitų ciklas, tos paskaitos trunka, žinai, visą dieną ir tai reiškia supažindina su visų procesų nuo iki. Nu, tai yra kažkas rimto, nes tu supranti, kad jeigu tu pradedi,
Tai tu turi turėti gyvulių, nes svetimo pieno pirkti negali, nes tu nekontroliuoji jo kokybę. Taip, taip. Nu ir prasideda nuo to, tada turi atsirinkti receptus. Pagal receptus, kuriuos tu darysi, tu turi įsikurti savo sūrinę, kad tau būtų patogu. Brandyklą, kurioje bręsta sūriai, irgi turi būti tiems sūriams pritaikyta, o ne kitiems. Nu ir yra milijonas ten reikalų, ir tu kiekvieną dieną su jais tvarkaisi. Ir tu jo, taip. Tau atrodo pačioj pradžiai iš turimų žinių, kad va, darysiu šitaip ir man bus taip gerai. Tada tu eigoji, pamatai, kad tu dar kažko nežinojai ir kažką reikia pakeisti, o kad pakeisti, reikia sustabdyti reikalus. Jo. Ir, nu, vat, atsiranda tokių, tai jo, tai sūrininkai niekam nėra konservatyvus, jie daro, jie varo, jie kiekvieną dieną, jo, dėl mūsų susiduria su reikalais, o vat vartotojai, jo, yra šiek tiek konservatyvus, ir jeigu ten, pavyzdžiui, atini, žinai, į turgelį, nu, man asmeniškai visada, jeigu aš nemačiau to ūkininko, arba neragavau, arba į rinką atėjo kažkoks naujas, žinai, pradėjo kažką daryti, taip. Tai yra, nu, tas... Vardant to, kad jį paskatinti tai daryti, tu perki, tu ragauji ir tu ateini pas jį su feedbacku ir pasakai, žinai, nu, arba labai gerai, arba gerai sakai, o jeigu nėra gerai, nu, nenori jo nuvilti, bet tu nori jį pamotyvuoti, paskatinti. Taip, taip. Pasakai, žinai, kad jo, ten, pavyzdžiui, iš oškų, jeigu oškų arba iš avių, jeigu avių, nedaug kas tas avis augina, nu, sakai, kad jo, pasiragau, žinai, tą ir tą, pasižiūrėk, kaip gali būti. Jo. Tu gali to pasiekti, žinai, jo, tai va, juda reikalai. Tai iš ragautojų pusės reikėtų to konservatyvumo kažkaip pasimažinti ir daugiau norėti dalyvauti tose procesuose. Tada judėtų reikalai žymiai smarkiau. Bet tai gal, kartu aš nekaip prieš tai, kad yra, nu, iš dalies informacijos sklaidos problema, kurią reikia įspręsti, nes vėlgi, taip. Man klausimas, kiek, žinai, standartinis Lietuvos visuomenės narys domisi sūriais, ar domisi, nes vėlgi, nu, į šopą, pasiėmėte, tarkim, nu, dabar, tarkim, džiukas, tarkim, toks biškelė, kitoks, negu ten būdavo Rambynas, Rokiškis sūris, tie skaičių, tie tokie, kur aš pamenu, kaip standartinė, ar Liliputas, kas irgi, va, tas, net nežinau, what the hell is that, bet aš Lietuvoje turi tokį statusą. Labai tarp kitko vertas dėmesio. Okay, man tai Liliputas irgi patinka, bet tai va, žinai, tą turiu minį, kad jie žino, tarkim, tos tris, kurios gali pasibandyti, bet jeigu jau nori, taip jau labai kietai jaučius, tas pasiimsi 3-6 mėnesių džiugo, žinai, čia bus, žinai, jau fainas. Ir that's it, bet, žinai, kad suprasti, kad tas pasaulis yra net ir lietuviškas, kur, žinai, daug platesnis, gal apie tą po truputį konservatyvumą ir mažins. Žinai, aš norėjau paklausti irgi dar apie tos. Man atrodo, čia klasikinius lietuviškai, tas Rambynas, tarkim, ar Liliputas tas, ar, ten, ar nežinau, aš kažkaip tą Rokiškį, tą tokią palo raudoną visą irgi, raudonai pakuotę irgi pamenu. Tai ten, ar kažkas unikalaus lietuviško jose yra, ar tiesiog tai yra paimti receptai žinomų ir tiesiog padaryti Lietuvoje lėtsą borytą. Tačiau, ar yra kažkas tam tokio lietuviško kampo jose, ar ne itin? Ir taip ir ne. Okay. kai visada ne, taip ir ne. Taip, man patinka tokia sakoma visą laiką. Good. Tai yra unikalaus, nu, kalbėkim konkrečiai, žinai, manęs nevaržo, čia dabar jokios parduotuvės reikia brendai, tos pats Liliputas, ar ne. Jį gamina turbūt kelios sūrinės, kažkiek tai jų, ir brandina juos turbūt ne vienoj vietoj, nes ant vienų Liliputų yra užrašyta ten Belvederio sūrinė, žinai, su tradicijom kažkokiom, ir kad Belvederio rūsiuose yra tam tikra ten turbūt kažkokia tai bakterijų kultūra, kuri generuoja tam Liliputui kažkokį tai ypatingą tą poskonį ir skonį. Kituose Liliputuose tas skonis arba mažesnis, arba jo nėra. Kitų Liliputų irgi gamina, nu, kažkiek tai pieninių, arba per kažkelias tai vietas. Ir kiekviena vieta jinai kažkom yra unikali. Aišku, tie procesai pieninėje yra, nu, jie yra standartizuoti, jie yra vienodi. Bet ir kur tu be įkeltum, bet ir aplinka greičiausiai yra sterili. Bet vėlgi, nu, kažkuris momentas kažką tai lemia, kad tie sūriai kažkom tai skirtusi. Galbūt kažkurios daro šiek tiek pigiau, galbūt kažkurios daro iš ilgiau laikyto pieno po pamelžimo. Taip, taip. Ne, nu, nes ne, nu, tikrai bus skirtumas, jeigu tu ten nusipirki, nežinau, 100 tonų pieno, ar ne, iki šies išaldimo kažkokį tai agregatą, cisterną ar kažką, ir tikrai bus skirtumas, jeigu tą pieną iš tos cisternos sūrių gamybai panaudoji po 3 dienų ir po 10 dienų. Nu, tas skirtumas lemia.
Ir kaina lemia. Tai tas pats liliputas, nu, vat jeigu jau priėmė iki to, kad smalsu, žinai, sužinoti, taip, taip. Tai nusiperki pigiausią liliputą, nusiperki brangiausią liliputą ir jos abudu vienu kartu išsitraukia iš šaldytuvo, pasišildai, leidi pašilti iki kambario temperatūros, abudu vienodai prasipjauni, atspjauni vienodus gabalėlius ir tos gabalėlius paragauji vieną, paragauji kitą. Va tada tu realiai pamatai, kame yra tas skirtumas. Jo. Jo, ir tas skirtumas tikrai yra. Su džiugu irgi to brandinimo tas skirtumas yra. Aišku, pramonė turi savo galbūt tokių momentų, kuriuose gal kažkaip gudriai, žinai, sužaidžia. Apžaidžia vartotoją, nes tas brandinimas mėnesiais jisai kaip yra? Yra tam tikra temperatūra, per kurią sūris bręsdamas tam tikrą laiko tarpą pasiekia tam tikrą savo būdingą skonį. Taip. Bet tą reikalą tu gali įtakoti. Nes jeigu sūris bręsta, jo, jeigu sūris bręsta prie 16 laipsnių temperatūroje sūrinė metus laiko, ar ne, jis pasiekia tam tikrą skonį. Tai kad tiek ilgai nebrandinti, tu gali tą procesą paspartinti vienu laipsniu pakeldamas temperatūrą. Taip, taip, taip. Ir rezultatą tu pasieksi per trumpesnį laiką, tu jau galėsi paleisti tą sūrį greičiau, ar ne, bet jis nebus toks subalansuotas tas skonis. Taip, taip, taip. Jis bus su kažkokiais aštresniais kampeliais, žinai, kur tu pajausi. Tai pramonė turbūt ant to ir balansuoja, žinai, ir ten kartais, žinai, būna, tai parašyta, o ten, nežinau, 10 metų brandintas, ten 1000 mėnesių, Lietuvos tūkstantį mėnesių brandintas sūris, tu suskaičiuoji tą 1000 mėnesių, kaip tu gaunasi 8-9 metai, ne, tu matai, kad prasilenkia tas skaičius su fizika, su chemija. Po 9 metų jo sūris taip nebeatrodys, bet žinai, kai jau iškyla tas klausimas kažkur viešai, jie sako, nu viskas ok, pas mus visi tie procesai yra, žinai, nu kažkaip paskaičiuoti, padaryti, pamatuoti ir mes tai nebūnėjom, bet tai taip neapgauna niekas nieko, bet tu gali skaičiuoti realiai, žinai. Taip, taip. Oi. 14 ar 16 laipsnių, tu gali ten kažkuriam tai tarpę, kai jau sūris pasiekė ten savo čiūtą, gali užbūstinti visą procesą ir prasukti tą laiką greičiau. Nu, tai, ir tada, maždaug, tai yra efektyvus laikas, o ne realus laikas. Jo, kažkaip tai. Ir, kaip, ne, įdomi. Gali pykti. Jo, gali pykti, gali nepykti, nu, bet va, taip yra. Vienaip ar kitaip, lietuviškų sūrių, tų mūsų žinomų, Rokiškis ir ten Žemaitijos pienas ir Vilkiškių pieninė, aišku, kad dirba daug žmonių, aišku, kad dirba technologai, kurie, nu, jie, kaip, nežinau, pusė jų dirba tam, kad kaip kuo pigiau, kuo daugiau. Taip, taip. Kontrolės procesus, kita pusė dirba ant to, kad išsiskirkim, žinai, padarykim geriau. Jo. Nu, ir visada jie turi būti tas balansas. Tai jie unikalus, jeigu deklaruotų Lietuvos gamintojai, ar jie naudoja tikrai lietuvišką pieną, ar pavyzdžiui, kad pagaminti tą sūrį, kiek jie naudoja ir lenkišką, ir latvišką, ir galbūt baltišką pieną, jeigu tai būtų atvirai deklaruota ir būtų aišku, būtų žymiai painiau ir mes galėtumėm sakyti, kad mes turim tikrai unikalų, žinai, savo sūrį, taip, nes mes taip, taip. Turim žiauriai geras ganyklas, turim gerų, žinai, ūkių ir karvių, kurios duoda kokybišką pieną mūsų. Pieną pirkti nori realiai visi, nu, iš aplinkinių ir Lenkija, turbūt ir Latvija, ir ta pati Rusija, vienareikšmiškai, nes lietuviškas pienas yra geras kokybiškas pienas. Tai va klausimas. Supratau. Pramonėje, kaip yra, ar tik nėra taip, kad mes savo pieną parduodam už brangiai, tada iš tų pinigų už pigiai perkam lenkišką, tarkim, pieną ir darom lietuviškus sūrius. Tai va šitas momentas, jis tas labai aštrus klausimas, nu, realiai aštrus klausimas, nieks tau neims ir nepasakys, žinai, kaip yra, o kad pačiam sužinoti, tai nežinau, reiktų įsitarbinti gal į Žemaitijos pieną ar ten
Rokiškio, žinai, sūrinė. Ja. Padirbėti ir sužinoti, bet tai po to, kai aš taip pakalbu va, su tavim ir dar kažkur, mes niekada turbūt neprims. Galimai. Arba, kaip tik, žinai, atsiras dabar momentas žmonių, jo, I need information, kas tas pienas, žinai, iš kur jis atėjo, žinai, su fakelai sugrįš, padarysim savo pieno maršą ir aiškinsime, žinai, dabar, iš kur tas mūsų pienas ateina, ką mes galim, ką valgom. Gal. Aš tai jo, aš šiaip jo, esu iš tų, žinai, kur geriau pajudim šitus klausimus, žinai, kad jie sukeltų kažkokio pabangavimą, tai bent jau, nu, mes žinosime daugiau. Negu kad, ai, sėdėt, žinai, įsivaizduot, kad jo, visas lietuviškas sūris yra iš lietuviško pieno. Nu, aš tai netikiu. Mm, čia... Aš tikrai įsivaizduoju, jo, aš, nu, žinau, kaip pramonė veikia, mes tikrai perkam pieną iš kažkur, taip, taip. Tai ir tikrai darom tos lietuviškus sūris. Tai va, yra tokių momentų, tai va tas, ką mes kalbėjom, žinai, Liliputas lietuviškas bleveterio, gal jis va tuom ir ypatingas, žinai, kad naudoja lietuvišką pieną ir brandina tikrai kažkokiuose atvirusiuose. Gal yra kažkokių produktų irgi tokių, tai tiek kitos pramonės, žinai, pramonės atstovus irgi norėtųsi prisidelst, kad taigi darykit marketingą tą tada teisingą, uždėkit tą etiketę, kad šitam sūriu mes naudojam tik lietuvišką pieną. Taip. Žinai, wow, ir jau būtų wow, jau žingsneliu, žinai, pajudėtume link tos kokybės. Jo. Ten, jo, šitas pienas yra apdorojamas po pamelžimo per 24 valandas. Mm. Man lipduka, žinai, taip. Tau jau reikalai. Tai kažkaip būtų faina, bet nežinau, gal čia aš uždyką dalinu. Patarimus pramonėje ir dabar. Čia net tas tavo samšinės, kad pramonė klausys šito. Bet, hūdoms, tavo, čia tas grožis ir yra. No. Nesiog, kaip pagalvoju, žinai, Sobieskį jau sugebėjo, žinai, girtis, kad jie mes tris kartus distiliuojame, aš dabar filtruojame, čia, žinoma, jų hukas, ta prasme, yra, ale, kiek ten tas, ar ne, nesvarbu, bet čia jų marketingo hukas, maždaug, kad čia geriausiai tą tokią jau labiausiai filtruotą švarį, ta, žinai, degtinė kokiausiai. Arba čia, kai McDonald's, ar kuris čia, maždaug, papausina, Anglijoje, man atrodo, buvo tokia irgi marketing kompanija, maždaug, dabar mes naudojame 100%, žinai, jautiną iš mūsų, tipo, ūkininko. Ir kai šis sako, o tik ką jis prieš tai naudojo? Ne jautina? Ir va čia tu, žinai, tas irgi yra, kaip biškai Pandoros, žinai, ginganės, kaip tas skrinekai, aš atidarys jiems, tokio, o mes dabar naudojam pieną. O tai ką jūs prieš tai naudojate? Žinai, what the fuck? Žinai, kels klausimų. Ir tada, gal nenorint to, žinai, būtina atsidaryti, tada gal, tai čia, nieko, viskas. Tegul tyliai ramiai. Bet kad jo, tas, kaip sakyt, aš irgi esu būtent tos nuomonės, kad skaidrumas tik tais naudo neša. Nes kiekvieną kartą, kai tu pasilieki kažką šėlį, tyčia slėpdamas, tai tu aukoji. Tai aš ne tau aukoji, ar, ta prasme, ar kokybę, ar integralumą būtent į savo, ar produktą, ar savo reputaciją, ar kas tai būtų. Tu ryškiai kažką tyčia bandai nuslėpti. Dažniausiai mes gerų dalykų neslėpiam, kaip pasiekvien. Yra turbūt išimčių, bet, nu, by definition taip atrodo. Ir ypatingai kompanijos, nes jeigu kompanijos galėtų girtis tokiais dalykais, jie suprastų, kad yra vertinga, tai profit. Paprasta. Taip. Jo, tai kažkaip iš jūsų pusių labai, labai longiška. Bet ne visada turbūt vertinga. Nu, jo, taip. Taip yra. Aš, pavyzdžiui, irgi labai, labai buvau nustebęs Europoj pirkdamas sūrį, žinai, tu kaip perki sūrį, ne? Mhm. Tu perki, tu matai jo galiojimo datą. Taip. Iki kada, ne? Yra best before. Mhm. Europoje, daug kur, Prancūzija, Italija, best before. Pas mus yra geriausias iki, ne, vertimas, bet pas mus yra ir galioja iki. Taip. Jo, kame yra tas skirtumas tarp geriausias iki ir galioja iki. Nu, yra tas momentas, jo, tu kažkaip visą laiką praleidi ir tu supranti, kad tas geriausias iki, nu, tai nereiškia, kad jį turi išmesti jau. Taip, taip, taip. O kai būna galioja iki, tai tu supranti, kad dvi dienos po to ir, nu, jau viskas. Mm-hmm. Tai, jo, reiškia, pramonė šitoje vietoje irgi žaidė. Tada esu pastebėjęs tokį dalyką, per pačios Šveicarijoje, kad yra sūrio dvi datos. Tai yra, iki kiek jisai gali gulėti lentynoje parduotuvėje. Mm-hmm. Ir antra data yra, iki kiek jis pastai gali gulėti namuose. Taip, taip. Tai yra shelf life, žinai, ir tada jau best before. Tai jo, šitoje vietoje pas mus irgi kažkaip nei kažkas reikalauja, nei kažkas prašo. Tai labai faina, labai norėčiau, vat irgi, kad atsirastų, žinai, vat sistemytė tokia, nusprendžia žemės ūkio ministerija, kad ir mes pabūsime, žinai, tokie tvarkingi faini skaidrus ir važinosim tik kur. Bet pramonė matyti neatsimoka, lygiai taip pat niekada, kaip per kisų, ypač vakumuota,
ar ne, nu ten sūrio galiojimo terminas, vakuume, aš nežinau, jis yra metai laiko, galbūt, ja. Jeigu kietas sūris, tai niekada tu negauni pakavimo datos, tu visada gauni galioja iki. A, good point. Jo, ja, teisingai. Toksai, bam, žinai, kažkaip norėtųsi, žinai, žinot, nes šiaip aš esu dirbęs su tais Parmigiano Reggiano, va, tam patiam Sinfizio, esu skaldęs tas galvas, ten irgi yra toksai labai fainas procesas, suskaldyti tą Parmigiano galvą, jinai yra 40 kg, žinai, ta, jinai nedengta niekuo, jis jo ta centimetro storio, tai reiškia, išorinė žievė, jie reikia įveikti, ten 4 skirtingi įrankiai yra, ir jo, bet tik praskėlus yra aromatas, nu, super įspūdingas ir vėliau jis išsivėdėja, ten per porą valandų, žinai, išnyksta tas wow, lieka tiesiog kvapas, tada perlaužus gabalėlį, tai irgi visada kitam sūryje gali užuosti, nu, kaip išsiskiria, ten visi tie reikalai gavę oro, pakvėpuoti jo ir užuosti, ir paskui tu pamatai, kad patidėjusi vakumą, nu, ilgą laiką teko tuos vakumuoti, vis tiek tu vakumuoji kietai sūryje, žinai, tai tu matai, kad nyksta tos jos savybės ten po mėnesio vakume, žinai, yra kitaip. Po 2 mėnesių vakume dar yra kitaip. Po pusės metų vakume visi šiek tiek praranda savo spalvą. Nes, nu, lemia turbūt, žinai, šviesa ir įtakoja. Ir tu supranti, kad jo, nu, metus laiko, jeigu galioja, tai tu vis tiek negauni, nu, negauni to tokio, to, ką tu gautum po savaitės vakume. Jo. Ir kai tu perki su vakumuotą sūrį, žinai, tu nežinai, ar jam ten 2 mėnesiai, ar pusę metų, ar metai. Na, kažkaip tu taškų reikėtų, jo, iš vartotojų pusės reikėtų, nu, kažkaip pareikalauti, žinai, pieno maršo daryti gal nereikia. Kol kas, bet ne dabar čia mada, tai ką aš žinau. Šiaip, kita vertas gal ir būtų neblogai visai, jo. Žinai. Bet jo, yra tokių momentų, nu, kažkaip, kur aš labai tikiuosi, kad mes kažkada jau priauksim toj Lietuvos, žinai, ir pajudėsi reikalai vardan tų gerų dalykų. Tai jo, vakumuoti nėra blogai, nes tu, žinai, Taip. Tu deklaruok, žinai, nu, kada tu tai darai, kad vartotojai žinotų, ko tikėtis. Tai, vat, jo, tas momentas apie pramonės ir nepramonės, apie tos trikus pakavimus, datas, skonis ir unikalumus, nu, o kažkaip taip. O Lietuvoje, jo, mes turim gerą pieną, mes tikrai turim, galim turėti gerų sūrių, tik tai viskas priklauso turbūt nuo vartotojų, nuo valgytojų, žinai, jeigu, pavyzdžiui, nieks iš vis maksimą nepirktų, būtent, tarkim, žinai, visada, jo, tą klausimą iškėlęs, tu tau visada beda pirštų ir sako kainą, žinai, jie yra pigesni. Taip. Yra tas, kur visiems labai nori pasakyti, bet tu negali, žinai, prisibelsti iki visų. Tai yra tas momentas, kad ta kaina, kad ta pigesnė kaina yra padaryta taip, kad tau atrodo tik tuo metu, nes to sūrio tu suvartoji kiekį daugiau, nes jis neturi skonio. Taip. To reikia prisidėti daugiau, nes jis ten greičiau tirpsta, greičiau lydosi, nu, jisai išnyksta, greičiau tam ir yra, tai visi, žinai, riebalai pridėtinė ir visi kita, tai tos pigesnis sūrio produktas, jisai nėra pigesnis. Jo, atrodo, žinai, Lietuvoje reikia būtent, kad atsirastų to purškiamo sūrio, tada suprastu, kad pigiau neverta eiti, žinai, dabar, jau yra ribos, kur šiame nereikia kristi. Ir tada truputėlį, a, gerai, aš supratau, va kaip galima žemai nusiristi, ok, we don't want that, žinai, ir tada žiūrime viršų. Tai ką norėjau pasakyti, jo, yra, nu, žmonės perka, žinai, ir matuoja pagal kilogramo kainą, nu, ten, aš perku sūrį, kurio kilogramo kainą, žinai, iki 10 eurų, aš perku ten iki 15, iki 20, ten kartais leidžiu, kur kem kainuoja. Tai, ką norėjau pabrėžti, kad jeigu atėjai kažkokio didesnio prekybos centro, žinai, sūrio skyrių, pasiimtum tu, nu, va, tą kainų kategoriją iki 10, ne? Vis tiek tu ten galėtum rasti gerą sūrį iš 4-5 ingredientų ir galėtum toj pačioj kainų kategorijoje rasti iš 16,5 ingredientų. Taip. Nu, tai va, tai tiesiog reikėtų jo ateiti, žinai, pasipilnuoti tos etiketės, prisiminti 5 ingredientai, ok, nu, viskas ir gerai. Tai jeigu nepirktumėm to pigaus prasto, tai jo nebūtų. Tiesa, taip. Čia vartotojai ir išsprendžia šitą. Ir, bet aš ne dar kitas dalykas, kad yra tas pats vartotojas turi įsivaizdavimą, ką aš turėčiau gauti pirkdamas, žinai, į sūrį kažkokiam specifiniam kainos, nu, rėžius yra, dabar, žinai, kad būtų negi 10, tai aš nesigiu, kad ten, žinai, net jeigu tai būtų geras sūris, aš nebūtinai suprasiu, kad tai yra geras sūris, kadangi aš nusitikiu, kad aš, žinai, pirku pigų dalyką, tas negu tiesiog paimti, pagraušti, whatever, aš jau galiu mane nustebinti, bet jau tas, žinai,
kaip ir gaunasi toks reverse placebo efektas, kad žinai, aš jau nusitikiau, kad aš nieko gero negausiu, tad net jeigu ir gavęs kažko gero, aš neįvertinsiu, kad išgavau kažką įdomos ir maždaug, ačiū vis tiek viskas iki 10, žinai, maždaug all the same. Kas nėra teisinga, bet vėlgi, reikia suprasti, kad žinai, vat, tik, vat, mama dabar daug aiškiau, vat, ko, kai jis kitą kartą pirkti turi, ko reikės ieškoti, kad, va, ką atsirinkti ir ką testuoti, nes čia irgi toks įdomus, bent mano gyvenimas santykis, kad tikrai sūrius mėgstu, sūris išragavęs ir ten, jeigu nuvažiuoji kokią šalį, kur tikrai žinau, kad yra istorinė sūrio tradicija, tada irgi, žinai, specialiai ieškai tų nepažįstamų pavadinimų sūrių, kad juos išragauti ir pabandyti vienintinai ar kitaip. Ir Lietuvoje tikrai, manyčiau, ta sūrio kultūra istorinė yra irgi didžiulė. Bet to pačiu, tas ir yra, kad, tiesiog, žinai, kad tai yra kaip ir baldas, žinai, kur visi žino, kad va čia, sūris toks yra, mes į sūrį galime tik tiek tikėtis, žinai, bet kažkokios lubos uždėtos žemos. Ir tada ir nusoto. Ir tiesiog su kiekvieno tokio, vat, gal, kas klausos, žinai, pagalvos, kad velis, gal, žinai, kažką, žinai, pabandyti naujo. Arba, nu, tokia, žinai, vis pasaulėžiūros praplėtimų truputėlį po kiekvieną kartą, po kiekvieną kasnį, žinai. Ir tada susiformuos. Ir aš, čia, dėl kainų, aš pamenu, mano mama dirbo ilgą laiką dėstytoje universitete kaip marketingo, ekonomika marketingas panašiai. Ir maždaug jau sena istorija buvo, kad ten viena iš Lietuvos kažkurių mėsos produktų gamintojų, žodžiu, nutarė, kad dabar mes paleisim naują dešrą, nu, žodžiu, į Lietuvos rinką. Nu, bet kad ten pasiemė, žodžiu, nėra brangi, tai, nu, maždaug ten kainos kažkas tokiam, tarkim, neatsimenu skaičių, bet tarkim, buvo, žinai, 4 litai už kilogramą. Nu, gerai, paleido, kaip bus? Visiškai faparas, tai nieks nepirko, ką čia tok šuo, dažnai mes užlabankos, aš nusiemu į geresnį, ką dabar mačiau, nu vėlgi, tas nepažįstamas konservatumas, žodžiu, jau, nu taip, nu gerai, po kelių mėnesių ir kupina, žinai, ta kompanija, nu fakt, nu, paleidu šitą produktą, nu blem, jis geras, skanus ir ekonomiškai žiauriai gerai išeina, tačiau ir vartotų, kas čia yra. Nu gerai, tada, susirinkus tą maždaug komandą savo permastę strategiją marketingo. Gerai, sako, mes paleidžiam už pusmečio, palaukiam dabar, kad biškiai pamirštų žmonės, paleidžiam į tą pačią lygį 10, bet už 12 litų užkilo. Dažiau, trigubai brangės, pažiūrėjom, kas tada bus. Perkamiausia fucking dešra tais metais, aš man tiek viską nusipė. Nes bet būtent tam ir stebėjo, kad žmonės jau tie, kurie pirks tą brangės, jie tikisi, kad ir turėtų gauti kažką geriau. Ir va tada, kai atsirado iš tikrųjų tas produktas, kuri viską tą padarė, tarsi, vat, nu, ir kokybės, ir išvaizdų, tarkim, ir tikėjimuose, ko iš to nori, viską atitiko, o, nušlavė, o kai va pigus, niekam nebuvo įdomu, tarsi, vat, čia, man atrodo, galimai, vat, ir slypi truputėlį, vat, tas, ir susūriu. Galimai, jo. Turbūt, kad taip, nevelkai, nu, čia, žinai, aš irgi nesu statistas, nevedu ten eksperimentelių, žinai, neskaičiau ten pardavimų, kada kokiu sezonu ten kas kavaudo, bet yra kas ant to dirba. Taip. Yra kas ant to dirba, yra kas tai skaičiuoja. Ir jo, jeigu tie sūriai tokie yra tos lentynose, tai matyt, kažkaip ir apsimoka. Ir yra, aš net neabejoju, kad gali būti toks įtriukas, žinai, kad tu ateini, kad yra tas pats sūris su dviem skirtingom etiketėm. Jo. Nu, ten pakeista, ten minimaliai kažkas, žinai, ten druskos kiekis įdėtas gal biškį didesnės. Ir tas pats, dvi skirtingos etiketės, vienas kainuoja 6 už kilogramą, kitas kainuoja 12. Taip. Net nebejo, taip tikrai gali būti, aišku, labai apmaudu, bet jo, taip gali būti. Ir iš tikrųjų gali būti, pasižiūrėjusi tą lietuvišką sūrio asortimentą, tos sūrinės jų yra kažkiek, tai žinai, didžiųjų, nu, pieninių. Jos gamina tą asortimentą sūrių ir nu, tas asortimentas yra didžiulis. Realiai, vien paėmus lietuvišką sūrio, ten tų pavadinimų, kokių tik nori, ne? Ir tu, kai vartotojas, net nežinai, kuo jie skiriasi. Taip. Aišku, yra ten tipažas, žinai, su akutėm, ten labiau jie mentalio pusė, yra ale gauda, yra ten kirpėjo, bet paėmus nu, tas pusę metų arba tos puskečius. Turiu sportojimus kasdieną, kur mes dedam ant sumuštinio. Jo, aš turiu įtarimų, kad daug kur yra vienas ir tas toks, žinai, skirtingos etiketės, jo, pravarijuota kainų kategorija ir kažkaip visi atsirinka savo. Tai kažkaip norėtųsi jo, kad nebūtų, bet kažkas sėdi skaičiuoja, kažkas daro iš to verslas, žinai, yra. Nu, taip. Užtat jo, užtat geriau yra jo prasėti, susirasti ten, kas tau patinka virtuvėje, bet jeigu jau ragauji sūrį, jeigu jau klausai, pavyzdžiui, nu, laida kažkokia sūrį, ar ne, reiškia, tu turi tame interesą, tai geriau susižinot, kur šalia tave, žinai, parsiduoda ūkininkų sūrį, arba kur tie ūkininkai atvažiuoja. Jo. Nu, tai pavyzdžiui, jeigu įman Vilnių ar ne, yra specializuotas sūrių parduotuvių, bent dvi skirtingos miesto vietose,
kurios realiai surenka, žinai, lokalius sūrininkų produktus, jos prekiauja vien tik vieną produktą įsisūrėse, ten gali rasti, nu va, kažką, ko tu dar neragavai. Mhm. Ne, net neabejoju, pavyzdžiui, kad iš sūrio valgytojų, ragautojų 10% nėra ragavę avies pieną. Ne? Mhm. Nu va, tiesiog, ten tu va, ragauji sūrius, nežinai kokį nors konkretų avies pieno sūrį. Galvoju, tas halumi, ne, bet halumi yra aškos, ne? Aškų alių per pusę turėtų būti. Jo, man atrodo, miksas. Tai aš jau čia, tie, kur yra arčiausiai, pragalvoju, ar kažką labiau į avių, nes avių turėtų būti riebus labai. Taip, šiandien jis toks... Jisai riebesnis, bet jo. Riebalai kitokios. Jo, kitokios būtent. Bet dabar jo, galvoju. Jisai turbūt ne. Šiek tiek salstelėjas yra pats iš savęs, dėl to naudoja, žinai, daug druskos tam sūriam. Bet, nu va, tu matai, kad jo, yra absoliučiai paprasta, nu, tipo, pažengti tą žingsnelį avių pieną, žinai, tiesiog, va, nueini parduotuvę, bet kurioje parduotuvėje turėsi itališko pecorino, turbūt turėsi ispaniškas mančego ir yra iš avių pieno. Mhm. Galbūt netgi daug kas valgo, bet jo, net nežino. Nesusijęs, jo, jo, jo. Tai, nu, jo, tai, žinai, vartotų irgi pažinimas reikėtų, nu, lokaliai pasižiūrėti, kas yra būta, pasižiūrėti, jo, pereiti galbūt prie kokio avies pieno arba ožkų pieno. Galbūt reikėtų paskaityti, žinai, tos skirtumus tarp karvės, avies ir ožkos pieno, kad sužinoti, kuo skiriasi iš esmės ir išsirinkti savo tinkamą produktą. Nes tie ožkų pieno, pavyzdžiui, sūriai, ne, jie nekainuoja ten labai daug brangiau. Jie kainuoja šiek tiek brangiau, taip. Bet jie yra žymiai sveikiau. Tada avių pienas irgi, jeigu yra čia va, karvių pagal kažkokią tai skalę, žinai. Čia tada ožkų, tai avių pienas iš viso yra dugnas, lubos ir kažkiek pagal pernešančių medžiagų kiekį organizmų. Tarp sūrininkų kartais jo net prilyginama žindančios moters pienui. Nu, nes ten yra jo kosminis kiekis gerų dalykų tam piene, struktūriškai, žinai, kurie parkeliauja tau. Tada tarp karvės ir ožkos pieno skirtumas irgi daug kas žinai, o aš sako, netoleruoju laktozės, tai man jau sūriai. Žinai, ne. Tai ar laktozė, žinai, būna netoleruoja, ar tiesiog sunku suvirškinti pieno baltymą. Ožkos pieno baltymas yra 5 kart mažesnis, ta riebalo globulė, molekulė, žiūrėt, per mikroskopą yra 5 kart mažesnė, tai reiškia, kad 5 kart lengviau bus ją suvirškinti. Tai galbūt jo, jeigu tu nedarai, žinai, karvių pieno sūrių valgyt, tai nereikia nubraukti visų sūrių. Jo, teisingai. Valgyt, jo. Oškų, tai jo, oškų, avių, visi gali rasti savo. Tie, kurie netoleruoja laktozės, irgi labai turėjau porą tokių pagyvenusių moteriškų, kurios tas man atėjo, kai dirbau dar atvykyse. Sako, žinai, mes čia negalim valgyti, man daktaras uždraudė, čia laktozė, čia tralia. Nu, tai sakau, o jūs nenorit, sakau, pripratinti, žinai, savo skrandžio prie tos laktozės. Taigi sakau, imkit va, nuo nu, ten metų laiko brandinimo, kur nėra. Sakau, prisipratinti tiesiog prie sūrio, žinai, skrandį pilvą ir ten organizmą. Tada sakau, eikit jaunin, imkint ten 9 mėnesio brandinimų, 10, žinai, yra galbūt olandiškų ir jos skanės. Tada eini 7, 6, nu ir ta laktozė, kuo jaunesnė, žinai, tuo daugiau. Ir taip gali išsitreniruoti, gali rasti tą tašką organizmo, kada jau reaguoja, ir nu, tų sūrių nereikia atsisakyti. Tai jo, tai va, čia apie tą kainą, žinai, apie ten tai pirkti, ką ragauti, kur rasti, tai viskas yra. Tai reikia vat, vidinio kažkokio tai, žinai, momentėlio, kad eiti, imti ir ragauti. Arba reikia tiesiog sužinoti, kad yra, nes vėlgi ne visi turbūt tai yra. Net pagalvoja apie tai. Jo. Tiesiog reikia žinoti, kad yra. Na, yra. Tada, jo, reikia, tada jau kai supranti, kad yra, tada kyla klausimas, kur. Na, tai va tada atsiverti kažkokį tai, nežinau, ar grupę, ar Facebook'e, arba informaciją kažkokią ten apie maisto. Randi, žinai, draugų, pažįstamų, kurie ten kalba apie maistą, tam kažkiek ir atėjai tiesiog paklausė, tai kur tu perki sūrį, kur tu. Ir viskas labai greitai išaiškėja. Nu jo, tiesa. Aš jau, pavyzdžiui, kai aš esu ten visiek, Seičysas tai yra Gamino prospektas, vadinasi, centras, vadinasi, turistų irgi, manau, užsuka kas nuo karto. Ir va galvoju, tarkim, jeigu ateina turistas ir sako, žinai, noriu pagaragauti tokio, o, gero lietuviško sūrio. Ką tokiu atveju tu rekomenduoji? Tai siunti tokį turistą visada į lietuviško specializuotą sūrio parduotuvę. Dažniausiai jie iš gidų gauna informaciją apie džiugo namus.
Nu, kaip ir yra viskas ok, džiugo namai, džiugos ūkis, degustacijos vyksta, viskas fainai. Bet, žinai, gali nueiti į parduotuvėlę Roots arba gali nueiti į parduotuvėlę Pieno namai. Ir tu atrandi, kad ten yra tų mažųjų sūrininkų sūrių. Ir tu pamatai, kad jų yra ten bent 10 skirtingų tų sūrininkų, kurie gamina bent po 3 skirtingus sūrius. Tai tu supranti, kad nu realiai tu turi 30 skirtingų sūrių asortimentą, iš kurio tu gali išsirinkti tai, kas sutinka. Jie visi lietuviški. Jie visi nu, geri, faini. Tai va, tai tiek, kiek pas mane irgi būna atvažiuoja svečių, žinai, iš bet kur, iš Rusijos ten dėdė, iš Šveicarijos draugas, žinai, iš Italijos italas, nu tu jų nenustebinsi ten kažkokiais super duper sūriais iš Europos. Taip. Tai tu varai ieškoti to, ką turi tuo metu, žinai, sūrių parduotuvėlės vietinės. Ir randi, kas svarbiausia randi, ir randi tų receptų, žinai, kuriuos nustebina, nes geras. Sūrininkai Lietuvos jie irgi žiūri į tuos receptus tradicinius, kažkiek juos improvizuoja, prisitaiko pagal Lietuvos klimatą, pagal savo galimybės, bet jie daro awesome. Tai aš pažiūrėjau, jo, yra kas daro awesome, yra kas daro tiesiog daro, o yra kas daro, kur geriau nedarytų. Jo, svartau. Nu, bet čia kaip ir visokas spektras tas egzistuoja. Jo, natūraliai, ta atranka įvyks kažkada, žinai, tie, kurie nedarytų, nedarys, tie, kurie daro, darys. Tai va, ir kažkaip jo, labai fainai, nėra trūkumo, nesijaučiu, tai tų lietuviškų sūrių čia mes neturėtumėm ar kažką. Pas mus buvo sunku istoriškai, nu, Lietuvos kaimas nebuvo toks skirtingas, ten termometrais, laikrodžiais, mililitrų matuokliam ir taip toliau, dėl to nėra iškerojus ta kultūra. Bet visa tai vyksta dabar, dabar mes viską galim ir turėsim į priekį dar daugiau. Tai, va, tai irgi labai norisi, labai laukiu tos saugomos kilmės vietos nuorodos. Lietuviškiems sūriams ten yra tos klasifikacijos, yra geografinės indikacijos nuoroda, yra geografinė kilmės nuoroda, yra saugoma kilmės vietos nuoroda, tai ten irgi yra trys kategorijos nuorodų. Taip. Tai pačios aukščiausios mes dar neturim nei vienos. Net ir to varškės sūriams? To varškės sūriams yra, bet ten yra geografinės vietos kilmės nuoroda kažkaip. Ten labai sudėtinga struktūra, Žemės ūkio ministerija irgi labai daug pasistengė, kad iš, reiškia, europinės išversti į lietuvių kalbą ir pritaikyti, apibrėžti savokas, nes yra žiauriai sudėtinga tiksliai, žinai, išversti savoką, kad tame nepasiklysti. Tai irgi tas procesas vyksta, jisai yra, jau yra, yra varškės sūriai gavę, yra džiugas irgi gavo kažkurią tai iš tų vidurinė geografijos vietovė. Nu, yra, turim, bet aš laukiu tos jau pačiausias, kur saugoma kilmės vietos nuoroda, kur raudonas su geltonu ženklelis, o ne baltas žalias mėnesis. Supratau. Tai va, tai judam gerai, kad pirm su Lietuva nėra. Tai aš dabar galvoju, man tai tokia dar vis, na, kita paralelinė mintis, kur vis galvoju kirba, kad čia skamba kaip labai neblogas, jeigu, žinai, žmogų traukia, vat, ir sūrį, ir noras išvažiuoti į kaimą, iš tikrųjų pagyventi, ir pabėgti iš miesto. Tai čia skamba kaip labai gera, potencialiai perspektyvi karjera, net galima sakyti. Ta prasme, Lietuvai, nes, nu, vis tiek, manyčiau, yra ta truputėlį dabar tendencija, kad, man atrodo, kokį penkmetį labiau vėlgi stengiasi iš miesto į regionus išvažiuoti, tos, nu, ar į rajonus, kažkas tokio. Ir aišku, visai, kad ta darymas galvo, ką ten veikti tame kaime. Bet jeigu va, tu gali užsimti sūrių, ir atrodo, kad Lietuvoje yra ir kas tą vertina, ir taip, ir tarpsime, pušinti realiai va, visą šitą maisto sritį į, tarsi, vėlgi, gerinti ir kokybę, ir gerinti transparency, ir vėlgi, tas, tarkime, nu, tarsi, tiek yra, ką man nuveikti, atrodo. Tai skamba awesome, tarpsime, just do it. Ir vėlgi, jeigu ten, kaip sakai, žinai, to lietuviško pieno yra, ir tikrai yra, ir aišku, ir lankos visur, ir Lietuva, to yra mano stabu, kad pirma yra lygi, ant kiek lygi yra, gražu lygi, nežinai, su pasauliu, bet ant kiek iš tikrųjų būtent yra plotų, kurie visiškos jok žemės ūkio paskaičiai skirtus, nes tu gali išnaudoti, va, tą gyvulinį keistį, ir jeigu ten, tarkim, žinai, būtent nenori, kad ten ant mėsos auginti, tai ant pieno ir važiuoji, ir jo, čia, sutiko, taip galvoju, žinai, vadėliuosiu, va, būtent tokia kaip net asmeniškai, žinai, galvoju, kaip alternatyva, jeigu, žinai, užkniso miestas, mokslas, vis kita, tai, fuck it, tapsia, važiuoju daryti sūrių ir I would love it, I think. Jo, tai tikrai taip, ir yra tų gerųjų pavyzdžių, tai yra iš tų sūrininkų gerųjų, yragi Druskininkuose, Audrius Jakubauskas daro tą sūrių festivalį, lietuviškų sūrių festivalį,
vyksta rugpjūtį, nesi girdėjęs, matau iš akių. Nesu, fuck down, to reikės važiuoti jau. Tai va, Druskininkose jo būna Lietuvos sūrių festivalis, jisai suvienyje ir surenka visus ūkininkus. Ir jo, su jais pabendravus, tu realiai pamatai, kad nu, bent 30% iš jų ir buvo tie, kurie metė miestą reikalus ir išsikėlė gyventi į kaimą. Ir tai yra perspektyva, aišku, su bet kuriuo iš jų pasikalbėjus ir paklausiu, žinai, nu, tai kaip ten pasurinko karjerą. Niekas nepasakys, kad oi, čia labai lengva, labai faina, čia įmės gerai. Tai jo, bet nu, faktas, kad jo, gali ir faktas, kad jų nėra daug. Dar faktas, kad jų nedidėja ir nu, rinkoje vietos žaidėjami yra. Ir jeigu tu ten jo kažkaip tai sugalvosi, žinai, kažką tai tokio savo labiau negu paprasto, tai tikrai visas galimybės yra. Aš man irgi, žinai, kai turiu tą žinias, praėjau iš įdomumo čia per tą visą pandemiją nuotoliniu būdu tos sūrininko kursus, tada prisiprašiau į praktiką, vienu žodžiu, dariausi ten testus, kad nesergau, žinai, važiavau realiai įmerkti rankas, daryti tą sūrį. Ten, nu, nėra taip jau baisu, nėra taip sudėtinga, kai tu bent kažkiek suvoki, žinai, chemijos, fizikos ir dalykų. Ir norint, nu, tikrai gali imti, pradėti daryti. Ir mane visada irgi, žinai, pusė kojos jau atrodo, jau ten, nu, vat, jau čia gal rimtai kažkur tai nusipirkt kampelį žemę, žinai, padaryti ten sodybėlę ir kažkiek tai bent kartą į savaitę atvažiuoti paskui daryti. Nu, kažkaip ką gali parduoti pieną. Tai vis vilioja, bet vis kažkaip ne iki galo, aš matau, miesto laikas daugiau negu. Man užtenka nuvažiuoti, žinai, pasiprašyti, padėti savaitę tokiai ir tada jo, papas būtų neatsipendę. Bet jo, perspektyvų tikrai šiaip sūrių pasaulyje, nu, va toksai, nežinau, ne. Jisai neiškastas, neišrastas, neišnarstytas ir neišnagrinėtas iki galo. Tai aš labai džiaugiuosi jo, kad žlūkino čia mane ir gyvenime patraukė. Aišku, nėra čia tie pinigai, žinai, kur ten apsivertęs būtum pinigais, ten visi reikalai. Bet nu, džiugina tas reikalas, tu vainyti gerai, ten tie kontaktai atsiranda arba tie darbai kartais atsiranda patys, tiesiog tu net nieko nedarai, kad jie atsirastų. Tai jo, visai nice. Ir jeigu būtų kažkaip daugiau žmonių, daugiau jaunų, daugiau žingdžių, žinai, daugiau žmonių su adekvačia patirtim, nu, su kuriais tu galėtum kolaboruotis ir kažką, žinai, daryti, iš vis būtų visiškai jausiam. Kol kas aš vat net nelabai randu, kas domėtųsi, kas tą darytų. Esu matęs per kavos festivalį vieną paskutinį kažkurį bičiukas iš Masters of Cheese, dar yra tokia vyno ir sūrių parduotuvė, jisai vedė degustaciją ir man pasirodė, kad jau visiškai, o, kaip gerai dėlioja, žinai, nu, ir turi ką papasakot, kur dėlioja. Tai reiškia, randasi. Tai kažkaip bus, bet dabar realiai irgi dar nežinau žmogaus, kuris būtų tame sūrių pasaulyje, nu, tiek, kad galima būtų kažkaip. Tai nežinau, linkiu visiems, nu, realiai imti, domėtis, jeigu bent kažkiek skanu ir valgo, tai taip. Valgytojo pusės gali, žinai, domėtis žymiai daugiau ir nuo to valgytojo iki kažkur, iki kažkokio, tai kad tu jau tapsi, žinai, dalimi, tai irgi labai mažas šimsnelis, tai reikia, tai būtų skambučio reikalo, žinai, susitinkam pakalbėti. Jo, tiesa. Kaip man buvo. Jo, ja, tikrai. Nu, paskambinės, kai kiebra savo viskas, aš jau ten rašiu. Atradau savo gyvenimo kelią. Jo, žinai, just kaip, like that. No. Cheese is life, jo, realiai. Cheese is life, tikrai. Cheese is life. Čia pilnai sutinku. Ir čia bendrai dar, kai galvoju, žinai, nu, bet kaip aš irgi, tarsi, užaugau tarsi miestelį, bet su kaimo giliom šaknim ir tradicijom ir visą kitą darbais. Ir, žinai, dažniau asociacija apie gyvenimą kaimą ir darbą, tai tiesiog būtent yra tas vienkėmis, tarkim, arba, tai yra, paaiškiai, purva šūdai, žinai, lauko toletas, nėra vandens karšto, etc. etc. Ir kas fair enough, tai buvo. Kas fair enough, tai dar visai egzistuoja. Bet tai nereiškia, kad tai, jeigu tu suvėjo bilgį važiuoji į kaimą, tai savo kurtis nereiškia, kad tu tą turi turėti. Savo gręžinį pasidarai, turi bum, nuotekas pasidarai, turi bum, tai nėra sudėtinga. Ir tada, žinai, jeigu pradėjau vėlgi mąstyti apie tą, ar tai ūkininkavimą, ar būtent jau, tarkim, šio specifinio atveju, žinai, į sūrio gamybą, tai, žinai, tie, tu gali turėti tuos normalius gyvenimo patogumus. Tikrai, neturėsi, kad aš negali kelis barus nueiti, žinai, patogiai, ar kažkas tokio ferna. Bet visa kita
you will have it. Ir tu to pačiu turėsi galimai labai gražią, apčiuopiamą, aiškią misiją, kodėl tu keliesi iš ryto, kodėl žinai gamini tą produktą, kad tai tu visą, pro visą ciklą praeini nuo to produkto, net ne produkto gimimo, tarsi, o ne nuo parinkimo medžiagų, tai yra koks pienas, kaip jis ateina, tarsi, visą tą, tarsi, tai yra nuostabi ir kelionė ir puzlė, ir žinai, galvoskis, kurį spręsti, kad pasiekti kito, paskui, aišku, pats produkto gamimas, tas ištobulimas, atradimas, gal kažko įdomaus, pažinimas, irgi nuostabu. Ir galų gale gaunu dar feedbacką iš vartotojų, jiems patiko, nepatiko. Ir tarsi, tokį ciklą turėti, čia tarsi, amatininkai dažnai turi batsyvai ar kažkas tokio, nu, pagal to tokio senesnę gal irgi truputėlį įsivaizdavimą. Bet tu čia lygiai tą patį visiškai gali turėti ir tu gali tiesiog būti prisijungęs. Čia sweet. Aš pamenu, tai man atrodo, Blur grupės dainininkas, bras, nu, nes irgi buvo ten 90-ais milžiniški, tai irgi tiesiog viską metė muziką, jis irgi nusipirko savo fermą Anglijoje ir tiesiog irgi gamina sūrį. That's his thing. Jo, visiškai. Yeah, ir nežinau, aš kokį ir kaip ir ką, bet va būtent, jis tą padarė, tiesiog viską, visą pramogų pasaulį metę, maždaug, aš susidirbau pakankamai babkių, kad dabar galėčiau daryti tai, ką noriu, sūris, nusipirko fermą ir viskas, dabar jau, that is his life. Jo. Tai yra, jo. Jo, taip galima. Iš tikrųjų dabar pavyzdžiui, jaunų žmonių, turbūt yra, kurie, žinai, nori pasirinkti kažkokį tai dalyką, irgi nežino, ką veikti gyvenime. Tai šiaip yra Kaune, yra maisto studijos, ne, universitetinės technologijų, ten turbūt galima pasirinkti netgi pakraipą kažkokią tai. Ir aš manau, kad jo, tų technologinių specialistų galėtų rastis. Taip. Galėtų rastis vis daugiau, nes sūrininkai nejaunėja. Jie sensta dabartiniai, kurie yra, ne, lieka tuštoka tokia niša. Taip. Tai irgi jaunimui įsivaizduoju, kad jie kažkas klausys, jie kažkas prie maisto, tai tikrai žiauriai atvira vieta yra imti ir daryti kažką, ypač jeigu nori savo, arba jeigu netgi, jeigu turi ten, pavyzdžiui, augai kaime, žinai, gimiai, nu, tiesiog ūkija ir tau po ranka dalykai, tai labai nesunku turbūt persiorientuoti, žinai, turi jau pastatus ir žemę, iš ten, nežinau, augalininkystės į pienininkystę. Nu, opo, čia nėra kosmosas. Tai va, tai jo, niša yra puiki ir jaunimo trūksta, galėtų būti daugiau, jo, galėtų Lietuvoje būti daugiau, yra tos vietas. Liuks, ir labai tikiuosi, kad taip ir bus, nes... Sūriai yra gerai, ir jeigu turėsime... Tai aš irgi tikrai po 15 metų norėčiau valgyti dar tą lietuvišką sūrį, žinai, tai reikia, kad būtų. Ir ne tik varškės, bet jau, nu, tą tradicinį. Normalų tradicinį. Jo, normalų, tvarkingą, taip. Ir brandinta, ne, tai jūgi yra tos sūrių kategorijos, žinai, yra, nu, kas yra tas varškės, nu, tas, kur mes visi žino. Sūris, nesūris, nes technologiškai... Technologiškai ten fermento nėra, nieks nesibrandina, jis tiesiog džiūsta. Taip. Tai tas momentas yra, bet yra balto pelėsio, ne, yra mėlyno pelėsio. Kiek tu žinai lietuviškų mėlyno pelėsio sūrių? Sugedusi tik tais. Tai va, nėra baltojo pelėsio lietuviškų sūrių, nu, alebry. Tuščia. Nu, tuščia, taip. Jo, yra tokių, žinai, vietų, jo, kur realiai yra tuščia. Brandintų irgi, ūkininkai brandina, aišku, žiauri prabanga yra ilgai brandinti sūris, nes sūris, žinai, jisai brangus ūkininkui, jisai labiausiai apsimoka tada, kol jisai šlapės, sunkus ir greitai parsiduoda, greito vartojimo. O kad metus guli lentynai, nu, naudos nedaug. Taip. Skonio atžvilgių yra prabanga, arba nu, tipo, jo pinigų atžvilgių yra prabanga, bet kažkaip galima būtų pasidalinti, turbūt tarp tų pačių ūkininkų, žinai, tuos segmentus, kas kurį ima, taip. Kas kurį dengia ir tada visi turėtų darbą, visi darytų, turėtų savo receptus ir kažkaip tai gautųsi. Nes būna pasirodo netgi tarptų sūrininkų ūkininkų, kai kurių gali gauti kartais negali gauti. Ir kartais jie padaro visiškai nuostabiai, o kartais jų tiesiog nėra tų sūrių. Tai jeigu užsipildyt va tokį visą aspektą, visą mišą, ten tų ir kvapnių, ir šviežių, žinai, ir mozzarellos tipo, ir ten... Beje, kokių mes galėtumėm tikrai turėti visiškai awesome paletę lietuviškų sūrių. Jo, tikrai. Bet... Man tai, aš dar reikia, žinai, atsimenu, mano vienas draugas, kai iš Škotijos gyvenau, jis būtent užaugo Islay saloj, kur yra kelias
labai milžiniškos ir svarbios būtent viskio daryklas. Ir paskui ten irgi po universitetą būtent vėlgi į viskio daryklas savo gyvenimą. Toliau sugrįžtume, mes kažkada su juo šnekėjom. Sako, matai, sakau, tai žinai, gal tu vieną dieną savo atsidarysi viskio daryklą. Sako, nu matai, kame yra problema. Jeigu tu atsidari viską daryklą, tau pirmas produktas po 7 metų tik tais. Anksčiau negali. Tarsi, jeigu darai tvarkingą single malt, va. Va, ir va, tavo versas, va, taip jį turi išskaičiuot. Tato dažnai būna, kai naujas viską daryklas atsidaro, jos daro alų. Dažnai, greta, paraleliai, kad būtent va, ta, turėti šiokį tokį buferį pinigų, jo. Kad va, iki pirmo bečio 7 metų, nuo kada jau skaitosi kur ką. Arba, aišku, kiti dar tą miksuotą, ta prasme, kad irgi ten 2-3 metų užtenka ir tiesiog, nu, žemesnės kokybės viskį. Bet realiai, va, jeigu normaliai tą darai, vėlgi yra 7 metų vaitas iki pirmojo bečio. Paskui, aišku, geresnis, tu žiūri 10, 12, 15, 17 ir toliau, aišku. Ir tos verslo modelis irgi ne tik, kad egzistuoja, bet jis, žinai, ir sėkmingai gyvena ir yra, ir tų naujų daryklų vis atsidaro, jas eksperimentuoja, žaidžia visą kitą. Tai, žinai, šitos kontekstų žiūrint, metai palaukti sūrio, it's not that bad, visiškai. Ir kaip ir sakai, tu gali vėlgi tą vienmetį sūrį, būtent tą laukimą, amortizuoti, va to, kaip sakai, šlapių, sunkių, greitusių, jo, ir viskas tvarkoja tą vietą. Ir why not, net, žinai, iš verslo pusės, ta prasme, jeigu susidėliau, tai tau išeitų. Aišku, kapitalą ten turi turėti, kad vėlgi įsirengti tvarkingai, tu galėtum tą kontroliuojamą aplinką turėti tos procesus visą kitą, fair enough, bet tai nereiškia, kad tau, žinai, tu turėsi taip ilgai laukti iki pirmo profito bet kokio. Jo? Taip. Pažiūrėk, va, taip pažiūri, taip geriau pažiūri, taip pamatai, kad jo, it's not that bad. Taip, būtent. Žinai, reikia kartais su tokio... Žinai, pasvajoti yra smagu, kaip gerai, kad būtų gerai. Ja. Bet jeigu dar truputėlį pagrindi praktiškai, tiesiog pragmatiškų matymų, kad iš tikrųjų nėra ten viskas taip blogai, nes tas. Žinai, tu, vėlgi, man atrodo, dažnai po truputį tiesiog sumažintos nežinomybės baimę. Nes bet kokia tokia avantiūra jį turi tą. Ypatingai gal vėlgi, kai lietuviai dar truputėlį yra konservatyvesni, vienai dažnai su naujų dalykų bandymu, tai ta gal net jau triau truputėlį, nu, čia aiškiai ne visi, bet taip grubiai įimant. Labiau jautriau reaguoja tą nežinomybės baimę. Tai vėlgi, jeigu ją gali sumažinti, o tokiais, vėlgi, paprastais pragmatiškais patarimais, tai hey, maybe it's fine. Ir užaugs. Tai va, gerai, aš jau, man atrodo, kiek šiandien jau? Visą pusę, fantastika. Tai va, kaip pasakiau. Vieną pasaulį, brilliant. Tai ačiū labai, Vytautai. Man atrodo, čia kind of nuostabus taškas ir pabaigti. Tai labai daug sužinojau. Man labai buvo įdomu tikrai. Ir tikiuosi, kas klausys irgi. Per šitas porą valandų sugebėjom praverti biškį akis pasauliui apie sūrį, apie kaip, kas, kur, kaip ir ką. Aš įsivaizduoju, kad čia su tim galima dar turbūt dar 8 valandas atsvergi išneikėti, nes čia mes dar tik, žinai, ne pirmas sluoksime, tokį antrą išneigus. Tai pražėvi jau biškį, lyg priema dabar jau kvapą, žinai, gali pajausti, kad o, kiek čia, žinai, viską įdomus. apie visą šitą pasaulį. Bet, jo, tikiuosi tau irgi buvo tiek pat įdomu, kiek ir man. Taip, jo, iš tikrųjų buvo labai įdomu, labai smagu, žinai, kad tu nesi visiškai žalias tame, kad tu valgai, ragauji, žinai, kad nenime jo esi turėjęs, tada gali pasikalbėti, pasikalbėti. Taip. Tai tas žiauri faina, dar labai faina jo, kad mes čia turim, žinai, laiko ir kad šitas įrašas kažkur atsidurs, kažkas klausys ir galbūt jo pasidarys kažkokį išvadą su žinos dalykų, kad, einant į parduotuvę, žinai, gali ateiti su bagažu, o ne kad atsistosi prie kistelio ir, gerai, bet ką. Jo. Tai jo, tas bet ką norisi išgyvendinti visiems, kad visi sąmoningiau kažkaip tai žiūrėtų šią reikalą. O pasaulis sūrio yra, visiškai jisai nėra iškapstytas iki galo, toj pačioj Europoje, toj pačioj JAV, žinai, toj pačioj Australijai, tie patys tie, kurie daro ir gamina, jie labiau kapsto savo toj dobytėj, žinai, bet tų dobių yra visur. Taip. Tai kam, aš šiaip sakau, kam tik patinka, jeigu kažkam patinka sūrį, žinai, turi bent kažkiek tai laiko, go, read, eik, skaityk, domėkis, ką tu valgai, kuo daugiau domėsis, tuo daugiau atrasi bus įdomu, nes tikrai čia šitas pasaulėlis žiauriai įdomus, žiauriai gilus ir yra ką. Tikrai, aš duodu čia irgi, kaip kažkaip paskiriu, prisimenu dar apie egzotiškus sūris ir tą itališką su kirmelėm. Kaip nesakotelį?
Kazu Marzu. Kazu Marzu, va. Tai galvoju, žinai, koks lietuviškas atitikmuo galėtų būti? Su Kolorado vabalu. Va, būtų čia irgi mūsų local hookas, žinai, su Kolorado vabalo lervutėmis, ir ta prasme, viskas, iš karto pasaulyje, boom, vietą turim, iš lietuviško pieno, iš karto visas įtikėtas gauni, and we are in business. Tai va, gerai, on this bombshell, ačiū labai Vytautai, ir visokiausios sėkmės, ir tikiuosi mūsų keliai tikrai dar kartelis su jais. Tikiuosi ir aš, jo, buvo labai faina. Super, gerai, ačiū ir iki. Iki.